Sveiki, gyvi BTV žiūrovai, šią gražią šeštadienio popietę kviečiame jūs į Pasvalį, kur mūsų laukia vienas iš šventinio BetSafe LKL savaitgalio akcentų, tai yra Aukštaitijos derbis. Iš pastarųjų 10 išvykų Panevėžio Lietkabelio komanda namo grįžo tik su viena pergale, o tuo metu Pasvalio komanda, žaisdama namuose, nepralaimė jau beveik 3 mėnesius, taigi šiandieną, na tikrai jie pasistengs pratesti tą seriją, o be abejo Lietkabelis pamėgins na, tą prakeiksmą nutraukti, kuris juos persekioja svečiuose. Prieš šio vakaro dvikovą kalbame su Algirdu Braziu. Labą vakarą, Algirdai. Labas vakaras. Na, praėjusiai dvikovai Lietkabelis patyrė labai skaudų pralaimėjimą. Jūs kaip treneris turbūt puikiai žinote, ar sunku po tokių pralaimėjimų atsigauti. Na, plus 9 ir minutė 23 atrodytų jau garantuota pergalė, tačiau pratesimas, pralaimėjimas prieš Klaipėdos Neptūną ir turbūt, na, emocinis fonas ne pats geriausias po tokių rungtynių. Na, be abejo, iš tikrųjų, aš taip įsivaizduoju, kad sunku, kad atsigalbus, nes šiaip tai mes kalbam, kad Lietkabelis namų komanda, taip, ir tokias rungtynės pralaimė tikrai buvo, aš manau, kad smūgis žiaurus. Antra vertus, tai dabar aš pasižiūrėjau visumoje sudėtį, su kuria atvažiavo šiandien Lietkabelis čia į Pasvalį, tai dar trūksta bet kokių 3 žaidėjų. Tai aš manau, kad iš tikrųjų, žinant, kad tai yra namų komanda, aš turiu omeny Lietkabelį ir be kelių pagrindinių žmonių, aš manau, jiems bus šiandien tikrai labai sunku. Labai išretėjusi gynybos linija, Lorenzo Williamsas negalėjo žaisti su Neptūnu, negali ir šiandieną. Dominikas Mavra būtent tose rungtynėse gavo traumą, tai reiškia, kad abiejų žaidėjų nėra. Gintaras Leonavičius taip pat nežais. Na, gynybos linija apskritai Lietkabelyje buvo problemų, žinome, išvyko ir Radas Juškevičius, ir Garit Altonas paliko komandą. Ir dabar te 3 žaidėjų iškritimas, na, ką jis reiškia? Galbūt daugiau šansų šiandien Arnui Veličkai? Nu, tai aš manau, aš iš tikrųjų dabar pasižiūrėjau tą sudėtį, net neįsivaizduoju, kaip būtų tos galėtų neleisti Arnui aikštelį. O mes praeitą kartą šnekėjom, iš tikrųjų, tai yra galbūt Žalgirio tokios stovyklos auklėtinis, yra iš tikrųjų vienas perspektyviausių Lietuvos krepšininkų išvykęs į Ispaniją, taip. Ir kažkaip dabar, kai grįžo, nu, tikrai norėtųsi pamatyti iš tikrųjų, kai įgoja, kaip jisai atrodo. Mes daug šnekam, daug rašom apie jį, bet iš tikrųjų negauna žmogų žaisti ir labai gaila. Tai vat aš manau, šiandien yra tokia savotiškai gera proga jam pasireikšti ir aš manau, kad taip ir bus. Žanis Peineris taip pat turbūt bus žmogus, kuris pavaduos šiandieną į žaidėjus, jau tą matėme ne kartą. Bet, na, Žanio Peinerio, kas krenta į akis, kad labai banguoja žaidimas. Jeigu lygintume, tarkim, kovo mėnesį, jis pelno maždaug po 9 taškus ir renka tik po 10 naudingumo balų. Tai štai balandį jis žaidžia fantastiškai, po daugiau nei 26 naudingumo balus, vidutiniškai po 19 taškų. Na, kas galėtų sąlygoti tokius, sakykime, tokias metamorfozės, nes žaidėjas, na, kaip ir jau patyręs 27 metai ir jau tikrai matęs aukšto lygio krepšinio. Na, vienas dalykas, aš taip įsivaizduoju, mes kalbėjom, labai aukšto lygio žaidėjas, taip. Vienas dalykas, aš taip įsivaizduoju, kai Latvijas buvo treneriu, tai jam buvo lengviau iš dalies psichologiškai. Kitas dalykas buvo ir tų traumų, buvo papolės tokia savotiška duobė. Dabar aš matau, kad iš tikrųjų žaidėjas atsigavęs, bet antra vertus, tai nėra jisai žaidėjas. Ir iš tikrųjų mes matėm daliai, kalbant apie paskutinės rungtynės Lietkabelio su Neptūnu, mes matėm, kaip komanda žaidė be Lorenzo Williamso, daleiskim ar ne, Mavra tai nėra žaidėjas, tai ar tai Peineris irgi nėra žaidėjai. Ir kai reikėjo šaltakraujiškumo, galė rungtynių ypatingai, tai va to dalyko ir trūko. Tai aš manau, kad nu, gal mes šiandien sakau, Arnas Viliška kažką tai parodys visumoje, gal treneriai paskui pradės tikėti jo labiau. Mes keliaujame į rūbinės, pasižiūrėsime, kągi būtent treneriai bandė įskiepyti prieš šios rungtynės savo žaidėjams ir netrukus grįšime atgal į studiją, tai likite su mumis. Okay guys, so very shortly about the game. The key moments for us, rebound. We know how we struggle playing against them in last 2 or 3 meetings. Every time in Čepukaitis in the first quarter gets 2-3 offensive rebounds. Very important. Number one situation, if we want to put ourselves in a winning position, is boxing out all 5 players. They have the size, we need to be lower, we need to put the body and to push them away. The second, we try to play fast, but not to hurt. If we have a situation that we can run and score immediately, we do. If not, don't take any bad shot. Stop, be patient, run the offense. Okay, guys, like usually, yeah? Discipline, fighting, team, spirit, stay together and fight, you know, 40 minutes. Come on, guys! Lietkabelis!
Na, Gediminas Petrauskas labiausiai akcentavo atkovotus kamuolius, kalbėjo, kad tai buvo pakankamai nemaža problema praėjusiose dvikovose su Lietkabeliu, taip pat prašė savo komandos žaisti greitai, tačiau jeigu nepavyksta greitas puolimas, prašė neperskubėti ir tada jau žaisti kantriau, išlaukti to tinkamos progos metimui. Na, Ramūnas Butautas tradiciškai kalbėjo apie komandinę dvasę ir be abejo bandė įskiepyti savo komandai kovingumą, kad jis išliktų visas 40 rungtynių minučių. Nikita Balašovas kitoje pusėje šiandieną negalės padėti savo komandai. Nugaros trauma gavo šis krepšininkas taip pat. Nugaros skausmais skundžiasi ir Listas Šoši. Ir jeigu šis žaidėjas negalėtų žaisti, turbūt, kad Viačeslavui Bobrovui tektų pakankamai nemažai žaisti penktojo numerio pozicijoje, bet manau, kad ukrainietis galėtų susitvarkyti ir galbūt netgi tapti dar pakankamai na, tokių netikėtų žingsnių ir netgi kozirių, nes na, greitas žaidėjas ir būtų sunku tiek broliams, tiek galbūt čia po kaičiai su juo suspėti. Na, jisai visamo jau nekartą yra įrodęs, kad jisai sugeba žaisti penktojo pozicijoje. Tai aš manau, kad ir tas pats Šoši žais šiandien ir Bobrovas irgi galbūt penktojo pozicijoje pasireikš. Bet... Aš manau vis tiek šiai dienai taško šito būti labiau reikia Pasvaliui. Iš tikrųjų, tai yra gyvybės ar mirties klausimas, nes kiekvienas taškelis priartina prie penktosios vietos. Tai aš manau, jie turi labai gerą progą. Ir aš manau, kad galbūt esmė, kad turi tos mažus žaidėjus sveikus visus. Ir tikrai pajėgia komanda Pasvalys. Ir turi labai gerą šansą, manau, šiandien laimėti. Vaidas Čepukaitis praėjusį sezoną Juventus klube na, žaidė tikrai, prieš porą sezonų Juventus klube žaidė tikrai labai gerai, pelnydavo daug taškų, būdavo na, vienas lyderių. Čia turbūt Lietkabelyje kitokia Vaido Čepukaičio, na, sakykime, rolio komanda ir tas, sakykime, kad nukrito jo rodikliai šiek tiek mažesni, na, gerokai mažesni, tarkim, taškų pelno 5 taškais mažiau negu praėjusį sezonais. Tas, sakykime, na, tai atspindi būtent pasikeitusi komanda ar tiesiog kiti komandos draugai, na, kiti dalykai. Na, sakyčiau, visumo Čepukaitis per šitą sezoną žengė žingsnį atgal. Tai iš tikrųjų, daleiskim, aišku, galim pasakyti, avansu buvo pakviestas į Lietuvos rinktinę, teisingai, jis buvo, tuo metu jis buvo reikalingas. Bet iš tikrųjų, palyginam su Kupšo, ne? Kupšas eina aukštyn, Čepukaitis žemyn, mano akim žiūrint. Tai iš tikrųjų, ir vat Lietuvoje, kas liečia, aš manau, jam bus, jeigu neateisi protą, tai bus didelių problemų. Aš turiu omeny, kad auga jaunoji karta, aš turiu omeny Echodą, Birutį. Tai aš manau, kad jam visumoje nugarą alsuoja labai sparčiai tie žmonės. Taip kad aš manau, jam reikės pasitempti dar. Treneri, ar keičia kažkiek tai šias rungtynės faktas, kad na, šios komandos gali ir labai daug šansų, kad susidurs ketvirtfinalyje? Na, ar treneriai žaidžia kažkokius žaidimus, kad galbūt ne viską atskleisti šiandieną, ar tiesiog, na, sakykim, Pasvalio komanda nelabai ir turi erdvės tiems žaidimams, nes jiems labiausiai reikalinga šiandieną pergalė? Nemanau, kad čia vyksta kažkokie tai žaidimai. Iš tikrųjų, bet kaip teko girdėti, kad tie žmonės panevėžiečiai, aš turiu omeny, žaidėjai yra traumuoti, iš tikrųjų. Tai, bet tai... Visumo šiaip tai jokiais būdais negalima Lietkabelio nurašyti. Tai iš tikrųjų galim kalbėti ar vyresnio amžiaus, ar veteranų komanda, taip. Bet šitie žmonės yra savotiškai pavojingi. Kai ateina lemiamas momentas, jie pasidaro dvigubai pavojingi. Taip kad aš manau, labai laukia įdomių varžybų dar. Kas jūsų akimis yra parankesnė komanda Pasvalio, į Neptūnas ar Lietkabelis, jeigu reikėtų jau rinktis? Nežinau, sakyčiau, gal Panevėžys. Vienas dalykas važiuoti taip toli nereikia. O Neptūnas, aš jau minėjau praeitą kartą, komanda su charakteriu. Kad iš tikrųjų ten daug tų žemaičių ir Maksvytis pas toks piktas, savotiškai gerai piktas kaip treneris. Su jais labai yra sunku žaisti. Lietkabelis, sakyčiau, tokia neprognozuojama komanda. Tai aš visamo, jeigu aš būčiau mano variantu, norėčiau žaisti su Lietkabeliu, jeigu aš būčiau treneriu. Ačiū treneri, na, varžovų nepasirinksi šiandieną tuo labiau, taigi jau netrukus dvikova čia Pasvalyje, mes keliaujame į trumpą reklamą, o po to įnirtingas mūšis čia. Taigi likite su BTV.
Labas šeštadienio pavakarė ir sveiki įsijungę BetSafe LKL kovas. Pradedame tiesioginę transliaciją iš Pasvalio. Ją pristato Boska nealkoholinis ir netrukus čia Pasvalyje pieno žvaigždžių ir Lietkabelio susirėmimas. Turnyro lentelės kaimynų
ekipos. Pasvalio pieno žvaigždės siekia įsitvirtinti penktojoje pozicijoje. Panevėžio Lietkabelis jau užsitikrinęs ketvirtąją vietą šiame sezone. Panevėžiečiai patyrė du pralaimėjimus iš eilės ir šiandien taip pat turi nuostolių. Panevėžio Lietkabelio komandai negali padėti Gintaras Leonavičius, patyręs nugaros traumą. Lorenzo Williamsas yra susižeidęs blauzdą, lygiai taip pat ir Dominikas Mavra. Ir rikiuotė grįžta, tiesa, Simas Jesaitis. Pasvalio pieno žvaigždžių ekipa turi problemų priekinėje linijoje. Nikita Balašovas negalės padėti ekipai. Lisas Šošiai yra susižeidęs nugarą, bet šiandien bandys žaisti. Gali rungtyniauti bent jau preliminariai šis krepšininkas šį mačą. Jums padėsime stebėti aš, Ignas Grinevičius, ir mano kolega Vaidas Čeponis. Vaidai, daug pasikeitimų komandų sudėtise, atsiradusių dėl traumų. Kaip tai keis žaidimą šiose rungtynėse? Taip, sveikas Ignai, sveiki visi krepšinio gerbėjai. Aš manau, kad galbūt didesni yra Lietkabelio nuostoliai. Trys svarbus gynėjai iškrito, abu žaidėjai, Viljamsas, Mavra. Spėju, kad šiandien daugiau laiko aikštėje praleis Sarnas Velička, kuris vis dar labai nedrąsiai jaučiasi Lietkabelio ekipoje. Niekaip nepavyksta jam atsiskleisti. Gali žaidėjo poziciją rungtyniauti ir Žanas Peineris, universaliausias Lietkabelio žaidėjas, kaip tuome gali rungtyniauti jis net per keturias pozicijas, o spėjo, jog Pasvalio klube, na, šiandien milžiniškas krūvis teks Viačeslavui Bobrovui, taip pat Tomui Lekūnui, kuris gali žaisti ir ketvirtojo numerio pozicijoje. Na, kaip ten bebūtų, komandos yra panašaus stiliaus. Abi geriau puola nei ginasi, abi meta daug tritaškių ir tarpusavio visos akistatos baigėsi labai rezultatyviai. Visas trejas rungtynės laimėjo Lietkabelis, laimėjo Nikita Balašovas. Čia negalėčiau padėti savo komandai. Taigi, na, visi trys mačai vyko gana atkakliai. Lietkabelis nesutriuškino savo varžovų. Du mačius laimėjo 10 taškų persvarą, vieną dvikovą 9 taškais. Pasvalio pieno žvaigždžių gretose nuo pirmųjų akimirkų rungtynės pradės Džehensas Maniga, Trevonas Hjūzas, Viačeslavas Bobrovas, Osvaldas Olisevičius ir Lisas Šoši. Panevėžio Lietkabelio ekipoje Donatas Starolis, Lukas Aukštikalnis, Darjušas Labrinovičius, Žanis Peineris ir Žygimantas Kučas. Pasvalio pieno žvaigždės iškovojo labai svarbias pergalės prieš Utenos Juventus ir Šiaulių komandas. Dvi pergalės iš eilės ir tie laimėjimai leidžia Pasvalio pieno žvaigždėms dabar būti penktoje turnyro lentelės vietoje. Šiauliečiai sužaidė vienomis rungtynėmis daugiau, turi vienu pralaimėjimu daugiau. Nuo septintojoje vietoje esančios Utenos Juventus komandos, kaip matėme prieš tai rodytoje turnyro lentelėje, Pasvalio pieno žvaigždžių ekipa jau yra atitrūkusi dviejų pergalių skirtumų ir net jeigu surinktų tiek pat laimėjimų, kaip Utenos Juventus ekipa, Pasvalio pieno žvaigždės dėl geresnio tarpusavio mačų santykio liktų aukščiau. Taip, o Lietkabelis patyrė dvi nesėkmės iš eilės, kiek netikėtai svečiuose nusileido Nevėžiui, na ir namie išleido pergalę akistatoje su Klaipėdos Neptūno. Panevėžiečiai iškovojo tik vieną pergalę per pastarąsias ketverias rungtynes. Lietkabelis beveik aišku, kad užims ketvirtąją vietą reguliariajame sezone, žemiau nenukris, turbūt ir aukščiau nebepakils, nebepasivys Klaipėdos Neptūno, bet kalbėjau su Ramūnu Butautu, Lietkabelio vyriausiųjų trenerių, prieš rungtynes sakė, na, vis tiek yra labai nesmagu pralaimėti ir jeigu komanda prieš atkrintamąsias varžybas patirs vieną nesėkmę po kitos, tai gali, aišku, ir psichologiškai neigiamai paveikti kai kuriuos žaidėjus. BetSafe prognozuoja, kad šį susitikimą laimės Panevėžio Lietkabelio komanda 51,3% punkto tikimybė pieno žvaigždėms. Likę procentai 48,7. Taip, turnyro lentelės požiūrių pergalė daug labiau reikalingesnė yra Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkams. Kalbėjau su Arūnu Burkevičiumi, klubo direktoriumi. Sakė, ketvirtfinalėje, na, labiau norėtųsi susitikti su Lietkabeliu, ne su Neptūnu, dėl to, kad ir Panevėžys yra visai šalia, už 40 km, nereikėtų niekur toliau keliauti, na, ir būt Lietkabelis ir Neptūnas šį sezoną yra panašaus pajėgumo.
Obrinovičius nepataiko metimo iš vidutinio nuotolio. Trevonas Hughes'as bando atsakyti metimų iš panašios distancijos. Taip pat netaiklų šūvis. Antrasis Pasvalio pieno žvaigždžių mėginimas pražanga Žygimantui Skučui. Koja kištelėjo Bobrovai, na tikėkime, kad netyčia. Dar kartą žiūrime šį epizodą. Na taip, žaidybinis tikrai epizodas, jokio kriminalo, jokių Skučio piktų kėslų. Aišku, dabar daugelis stebi po didinamuoju stiklu. Žinome, kad mėgsta labai kietą, agresyvę kovą iš Lietkabelio polės. Panevėžio Lietkabelio ekipa praėjusiuose tarpusavio rungtynėse, nors laimėjo mačą, turėjo didelių problemų dėl klaidų 26 taškus. Po Panevėžio Lietkabelio prarastų kamuolių įmetė pieno žvaigždės 24 kartus. Suklydo tuomet Panevėžio Lietkabelis 17 kartų. Klydo mačia prieš Klaipėdos Neptūną, kurį pralaimėjo varžovams sugrįžus į mačą paskutinėmis akimirkomis. Čia Steponas Dobrauskas, kurį dar šiandien išvysime aikštelėje. Tuo galima nebejoti. Žygimantas Skučas dabar siunčiamas prie baudų metimo linijos. Prieš tai atidarė savo taškų sąskaitą pasvaliečiai. Stepas ilgai gydėsi rankos traumą. Beje, pratęsiu tavo mintį apie Lietkabelį. Dažniausiai klystanti LKL ekipa yra panevėžiečiai. Tai Lietkabelio Achilo kulnas, taip pat kaip ir gynyba. Iš tokių riebiausių pliusų galima išskirti metimus į žaidimo, taikliausiai tritaškius metantį komandą. Antrą vietą užima pagal dvitaškių taiklumą ir atlieka daug rezultatyvių perdavimų. Irgi yra pirmas Lietkabelis lygoje. Šiandien neturint nei Dominiko Mavros, nei Lorenzo Williamso, bus dar sunkiau Panevėžio Lietkabeliui išvengti klaidų, tačiau tai padaryti reikia ir tai aiškiai rodo patirtis rungtynėse namuose prieš Klaipėdos Neptūno komandą. Žygimantas Skučas kol kas vienintelis renka taškus Panevėžio Lietkabelio komandoje, prieš tai pataikė vieną baudos metimą iš dviejų, dabar prideda dvitaškį. Skučas buvęs Pasvalio klubo žaidėjas. Jis skaito teisėjas Artūras Šukis Šošį du taškus, kai matome iš karto į starto penketą pateko krepšininkas iš Kosovo, nors, kaip teigia klubo atstovai, per treniruotę šiek tiek dar susižeidė nugarą ir neaišku, ar galės rungtyniauti visą jėgą. Gediminas Petrauskas rūbinėje akcentavo, jog reikia atsitverti varžovus ir gerai kovoti dėl kamuolių, tai taip pat įsiskiriantis rodiklis. Panevėžio Lietkabelis vidutiniškai geriau grūmėsi po krepšiais ir šiandien vėlgi neturint Nikitos Balašovo Lisui Šoši. Tenka labai svarbus vaidmuo kovojant po lentą. Pieno žvaigždės užima paskutinę vietą čempionate pagal atkovotus kamuolius. Čia taip, Peineriui pražanga puolime, nusistumė varžovą ranką. Pieno žvaigždžių silpnybė. Tritaškių taiklumas, nors komanda meta labai daug tritaškių, kaip ir Lietkabelis, bet yra ta disproporcija, gal meta šiek tiek per daug, nes pataikymas yra labai prastas. Bet pieno žvaigždės gali pasigirti tikrai labai gana solidžių puolimų. Tarpusavio rungtynėse atotrūkis tarp tritaškių pataikymo yra dar ryškesnis nei tiesiog sezone 45% taiklumų. Lietkabelis šaudo iš toli rungtynėse prieš Pasvalio pieno žvaigždės. Aišku, dviejose iš tų mačų turėjo savo gretose Adą Juškevičių, dabar galbūt kiek sumenkęs Lietkabelio snaiperių potencialas, juo labiau, kad nėra ir Gintaro Leonavičiaus, ir Dominiko Mavros, ir Lorenzo Williamso. Taip, čia gražus Bobrovos stogas Žygimantui Skučui. Lukas Aukštikalnis patogų tritaškį išmeta iš krašto, tačiau pataikyti Aukštikalniui nepavyksta. 4 iš 6 tolimų metimų jis realizavo tuomet, kai pastarąjį kartą susidūrė Pasvalio pieno žvaigždžių ir Panevėžio Lietkabelio keliai. Bobrovas nepagauna kamuolio, kiek netikslus perdavimas, bando dar pakovoti dėl galimybės tęsti ataką Pasvalio pieno žvaigždės, tačiau galiausiai Žygimanto Skučo rankose atsiduria kamuolys ir prieš jį fiksuojama pražanga Viačeslavui Bobrovui. Antroji komandinė aikštės šeimininkams, Lietkabelis prasižengė 3 kartus. Matome dabar Žanis Peineris žaidinėje kamuolį.
Lavrinovičius ieško laisvo komandos draugo, atiduoda kamuolį Žaniui Peineriui, šis nugara prieš Manigą. Nepavyksta pataikyti čokus Žaniui Peineriui. Solidi Maniga gynyba, įvyko kontaktas, bet viskas vyko pagal taisyklės ir priverstas buvo sunku metimą atlikti Latvis. Šoši užtvara, gauna jis perdavimą iš Trevono Hjūzo, dabar Šoši šiaip netaip. Sugraibo kamuolį ir pelno dar du taškus. 7-3 Pasvalio pieno žvaigždės, kiek geriau pradeda šį susitikimą, jame sužaistos kiek daugiau nei 3 minutės. Žanis Peineris įkirtęs į baudos aikštelę, gauna perdavimą ir perpus švelnina savo komandos atsilikimą. Ir čia Maniga klysta gynyboje ir puikus, tiesiog puikus dar iš šio perdavimas. Hjūzas iš 3 taškų zonos. Nepavyksta pataikyti, ima kamuolį Darijušas Lavrinovičius, nebuvo ten ypatingos konkurencijos po krepšių, labai ankstyvoje atakos fazėje Trevonas Hjūzas paleido šį metimą. Tai matome, žaidėjo pareigas atlieka Žanis Peineris. Peineris vėl gerai ginasi Maniga. Taip. Na, prieš tai praleido Peinerį baudos aikštelę, dabar solidi legionieriaus gynyba. Tomas Lekūnas, Arturas Ausiais pasirodo aikštėje. Pieno žvaigždžių snaiperis iš Latvijos. Šiandien du Latvijai skirtingose barikadų pusėse. Ir iš karto gauna galimybę prisiliesti prie kamuolio Ausijas. Trevonas Hjūzas pradeda dar vieną Pasvalio pieno žvaigždžių komandos ataką. Vėl Šoši užtvara, vėl perdavimas šiam krepšininkui iš Kosovo. Šoši žaidžia prieš Darijušą Lavrinovičių. Žaidžia drąsiai ir žaidžia geras rungtynės kol kas. Taip. Dar du Šoši taškai. Jokių prošvaišių neturėjo Darijušas. Dabar Šoši pašokęs, turi labai ilgas rankas, kosovietis. Ir Darijušas atsirevanšuoja. Jis sudo 3 taškį. 9-8. Lisa Šoši grįžtant prie jo yra pelnęs jau 7 taškus iš 9, kuriuos surinko Pasvalio pieno žvaigždžių komanda. 2 pridėjo Viačeslavas Bobrovas. Trevonas Hjūzas vėl ieško Šoši. Taip. Šį kartą nuo kosoviečio kamuolys prie už aikštelės ribų. Netikslus perdavimas. Perdavimas į kojas. Ir čia Pasvalyje pirmoji pertraukėlė. Tęsime tiesioginę transliaciją iš Pasvalio. Čia 9-8, kol kas priekyje aikštelės šeimininkai. Lietuvos krepšinio lyga šį savaitgalį šves 25 metų jubiliejų. Balandžio 22 dieną buvo sužaistos pirmosios Lietuvos krepšinio lygos rungtynės 1993 metais. Ir rytoj tą datą žymės Klaipėdos Neptūno ir Vilniaus Lietuvos ryto mačas Klaipėdoje. Šiandien taip pat neįprastas susitikimas. LKL Akademija organizuoja šventinės rungtynės Pasvalyje ir čia labai nemažai atrakcijų, kurių galbūt ir neišvysite televizoriaus ekrane, tačiau kiekvieną minutės pertraukėlį pažymėta kokiu nors akcentu ir duoklę čia susirinkusiems ir galiams. Žygimantas Skučas, dar 2 taškai. Ausiai šauna iš toli. Kai laisvą paliko Latvijai ties perimetrų svečiai ir vieno žvaigždžių snaiperis baudžia varžovus 12-10. Tarolis
Lukas Aukštikalnis bando atsilaisvinti, tačiau prasižengia, bet prieš jį Trevonas Juzas, ne, pražanga pačiam Lukui Aukštikalniui. Labai aukštas Lietkabelio penketas, vienu metu Darinšas, Skučas ir Tarolis. Na, retokai pamatytume tokį vaizdą, galbūt eksperimentuoja Ramūnas Būtautas, galbūt jau dabar pradeda ruoštis atkrintamosiams varžyboms. Labai ribota gynėjų linija ir labai ribota rotacija joje. Šiandien gali pasigirti Ramūnas Būtautas, ieško kitų ginklų. Žanis Peineris uždaro varžovą į kampą. Dubrovas nepataikė, Tausiais pirmasis prie kamulio. Lulisevičius atakuoti nesiryžta. Trevonas Hjūzas, 5 sekundės. Reikia skubėti Pasvalio pieno žvaigždžių ekipai. Trevonas Hjūzas įstringa Žygimanto Skučo ir Luko Aukštikalnio dėžutėje ir sužingsniuoja. Trevonas Hjūzas pasižymi šiaip kipė gynyba. Pirmiausia, yra labai nepastovus metikas. Tai yra pagrindinis pieno žvaigždžių žaidėjas. Vaidas Čepukaitis aikštelėje, jis keičia Darių Žalabrinovičių, pradėjusi į rungtynę starto penkete. Žanis Peineris ir toliau vadovauja komandai. Ardo Veličkos kol kas nuo suliuko nekėlė. Ramūnas Būtautas. Na, tai nereiškų nėra duona kasdieninė žaidėjo pareigos. Čia kokios grumtynės tarp Skučio ir Ausėjo. Kieta kova apskritai šiame mače. Trečioji komandinė Pasvalio pieno žvaigždžių pražanga. 4 komandinės pražangas jau turi Lietkabelis. Dar 3 minutės ir 36 sekundės lieka žaisti pirmajame kelinyje. Arnas Velička. Pirmą kartą šiandien ant parketo jis leidžia atsikvėpti Žaniui Peineriui. Taip, Velička kol kas neįsikomponuoja į Lietkabelio žaidimo. Ar trūksta laiko jaunajam gynėjui ir čia visiškai subirėjusi pieno žvaigždžių gynyba. Arnas Velička iškart pasižymė rezultatyvių perdavimų. Jis asistuoja 2 taškus iš eilutės pelniusiam Lukui Aukštikalniui. Pražanga prieš Olisevičių, Žygimantas Skučas kelia ranką į viršų ir 2 baudų metimai. Žiūrėkime praėjusį momentą, dėl kurio labai nepatenkinti buvo pieno žvaigždžių žaidėjai. Žygimanto Skučo ir Ausėjo mikrodvykova. Taip, gal šiek tiek ir buvo vaidybos elementų, tai buvo vaidyba, tai tikrai įtikinama. Rankomis susikabino buvo žaidėjai. Žygimantas Skučas, antroji jo asmeninė pražanga ten prieš Osvaldo Lisevičių. Ir Skučas užleidžia savo vietą aikštelėje Kšištofui Lavrinovičiui. Ir Lisevičius meta baudas. Nepavyksta pataikyti pirmojo baudos metimo. Šiai baudas puikiai meta šį sezoną, 84% taiklumu. Gali geriau mesti ir tritaškius, jo taiklumą šį sezoną 31%. Viena iš 2 baudų šį kartą pataiko Osvaldas Olisevičius. Arnas Velička diriguoja Panevėžio Lietkabelio puolimui. Vaidas Čepukaitis. Vėl Lukas Aukštikalnis bandoma jį išvesti metimui. Negauna erdvės išmesti kamuolį Lukas Aukštikalnis. Vaidas Čepukaitis į kitą aikštelės pusę Arnui Veličkai, įstrigusi Panevėžio Lietkabelio komandos ataka. Galiausiai Kšištofas Lavrinovičius gauna galimybę išmesti metimą iš krašto ir jį pataiko. Arnas Velička jau antrasis rezultatyvus jo perdavimas. Ir taiklus metimas paskutinę atako sekundę. Skaudus duris aikštės šeimininkams. Tai kol kas matome visiškai lygią kovą, taškas į tašką. Ir matome 3 taškus į Panevėžio Lietkabelio komandos krepšį. Artūras Sausėjas, snaiperis iš Latvijos, prabyla dabar. Arnas Velička. Ir zoninė pieno žvaigždžių gynyba. Na ir Lietkabelis kartais taiko mišrę gynybos sistemą. Ir Maniga nepataiko, kartais sunku susigaudyti varžovams, kaip ginasi panevėžiečiai, kalbėjau su Ramūnu Būtautu. Na, sako, pats sugalvojau tokią gynybos sistemą, na, kuri yra netradicinė. Na, čia pieno žvaigždžių aikštės gynyba.
Krištofas Lavrinovičius, Arnas Velička, pabando atakuoti pats, nepavyksta pataikyti jaunajam žaidėjui, tačiau dar vieną galimybę pabandyti užpulti varžovų krepšį turės Panevėžio Lietkabelio ekipa. Simas Jasaitis keičia Donatą Trolį. Praleido praėjusias rungtynės su Klaipėdos Neptūnu Simas Jasaitis. Tomas Lekūnas. Taip, kuris pataikė iš aikštės vidurio ir tas metimas nulėmė Pieno žvaigždžių pergalę prieš Šiaulius. Tai buvo labai svarbus laimėjimas pasvaliečiams kovojant dėl penktosios pozicijos turnyro lentelėje. Vėl subirėjusi Pasvalio Pieno žvaigždžių gynyba. Lukas Aukštikalnis pelno ketvirtąjį savo tašką. Taip, čia Bukaičio tiesiog juvelyrinis perdavimas. Na, žiūrim, kaip ginasi Lietkabelis. Beje, grįžtant prie Luko Aukštikalnio, praėjusios rungtynėse prieš Klaipėdos Neptūną, jis net nemetė į krepšį. Taip, Aukštikalnio puolimo arsenale trūksta prasiveržimų. Reikėtų maždaug dažniau veržtis prie krepšio, bet labai patobulėjęs žaidėjas. Šį sezoną komandai duoda nepalyginamai daugiau naudos nei praėjus. Simas Jasaitis, pirmieji jo taškai. Aukštikalnis šiandien, pavyzdžiui, jau spėjo išmesti 4 metimus, kur kas dažniau jis naudojamas Pasvalio šiandieninių varžovų komandos puolimo schemose. Dominikas Mavra kartais perlaikydavo kamuolį ir ne visada sėkmingai jį žaidinėjo tame mače Panevėžyje. Dabar nėra Dominiko Mavros ir gynėjų linijoje net nėra labai iš ko rinktis. Lukas Aukštikalnis atlieka svarbų vaidmenį joje. Dar vienas keitimas. Žanis Peineris grįžta ant parketo, keisdamas būtent mūsų apkalbėtą Luką Aukštikalnį. Na ir, aišku, Stepas Babrauskas aikštėje. Komandos kapitonas. Na, manau, galbūt dabar ir nelengva motyvacijos surasti kai kuriems Lietkabelio veteranams, žinant, kad tu liksi beždaug vis tiek toje pačioje vietoje reguliariame sezone. Kšištofas nepataiko, Bubrovas eima kamolį. Galbūt kam plėšytis, draskytis, gal geriau pataupyti jėgas, energiją atkrintamosioms varžyboms. Na, bet čia mano samprotėjimą, aišku, neįlysime į žaidėjų galvą. Maniga prameta iš vidutinio nuotolio. Na, šiaip ar taip, pergalė sugdo nugalėtojų mentalitetą ir tikrai nesu pačia blogiausia nuotaika keliautų į atkrintamąsias varžybas. Panevėžio Lietkabelis stipriai finišavęs reguliariajame sezone, kuriame įskaitant šį mačą lieka trejos rungtynės. Žanis Peineris ir įdena 2 taškai. Panevėžio Lietkabelis susikrauna 4 taškų pranašumą ir paskutinė pirmojo kėlinio ataka priklauso aikštelės šeimininkams. Mišri gynyba, pusiau zoninė, pusiau asmeninė. Steponas Babrauskas kala 3 taškai nuo lentos. Ir pirmasis Vaido Čeponio ho-ho. Šiame mače 1 taškas lieka iš Pasvalio Pieno žvaigždžių ekipos deficito. Steponas Babrauskas pirmojo kėlinio pabaigos didvyris. Dar kartą šis epizodas į Babrausko rankas įkrenta praktiškai kamuolys. Ir 3 taškai nuo lentos po pirmojo kėlinio 20-19. From here, everybody's just standing. 2 guys out on the same guy. Now we grab the rebound. Where's our guns to push the fucking ball? Everything is too slow. We want to play every pick and roll every time here. We don't use the space.
Taigi po pirmojo kėlinio minimali kol kas Lietkabelio vieno taško persvara, bet na, tikras turbūt aukštaitijos derbis, toks vyriškis krepšinis kol kas pirmajame kėlinyje. Nebejonis. Vienas dalykas, kas mane maloniai įdomiai nustebino, antros rungtynės iš eilės, tai Tarolio žaidimas trečioj pozicijoje. Ir kai dabar Lietkabelis praėjo tokią sudėtim, įskyrus aukštikalnį, visi keturi virš dviejų metrų. Ir iš tikrųjų gali drąsiai keistis teikiamaisis, lygiai kaip Panathinaikosas daro Olympiakosas, prisižiūrėjo Eurolygos. Aš manau, jeigu pieno žvaigždės nesugebės žaisti greito krepšinio, tai aš manau, turės didelių problemų. Algirdai, dėkui, žodis kolegoms. Simas Jasaitis taiklių tolimų metimų atidaro savo ekipos taškų sąskaitą antrajame kelinyje, tęsiasi Pasvalio pieno žvaigždžių ir Panevėžio Lietkabelio dvikova, kurią pristato Boska nealkoholinis. Večeslavas Bobrovas prameta iš pokrepšio. Pražanga kitoje aikštelės pusėje, pažeidžiamos taisyklės prieš Kšištofą Lavrinovičių. Taip, Tomas Likūnas galėjo išvengti tos pražangos, bet mėgsta labai kietą, labai agresyvų krepšinį, ginasi dažnai ties pražangos riba. Žanis Peineris vėl renkasi žaisti nugarą prieš Manigą. Pražangos nėra, teisėjai leidžia tokį kontaktą, tačiau Peineris... Toks kontaktas taip, gal Maniga galėjo ir žvaidybą tada gauti, nes krito lyg pakirstas kanadietis. Ir labai sėkmingai atsistojo iš karto po to. Žanis Peineris tiesa nerealizuoja elementaraus metimo. Babrauskas iš tos pačios pozicijos, iš kurios pataikė tritaškį sulyg pirmojo kėlinio sirena, dabar Stepui įmesti nepavyksta. Taip, du buvę komandos draugai Lietuvos ryto ekipoje. Jasaitis, Babrauskas dengė vienas kitą, prieš rungtynes draugiškai šnekučiavosi, abu veteranai, bet vis dar turi pakankamai smarvės. 23-19. Kilo nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Simas Jasaitis gerai įsilieja į Panevėžio Lietkabelio komandos žaidimą. Jau 5 taškai, jis rezultatyviausias atsarginis krepšininkas savo ekipoje. Steponas Babrauskas savo sąskaitoje turi tą vieną vienintelį tritaškį. Jasaitis pirmojo kėlinio pabaigoje. Klysta dabar Simas, netikslus jo perdavimas. Ir laisvas Likūnas greitajame polime meta tritaškį. Vidutinių gabumų metikas iš distancijos šį kartą pataiko. Na, noriu pabaigti mintį apie Saitį. Išties labai nelengva žaisti Simui. Žinome, jis turi ir asmeninių problemų šeimoje ir susitelkti į krepšinį. Na, tikrai yra labai, labai sudėtinga. Simas tikras profesionalas, o čia fiksuojama nesportinė pražanga. Matysime netrukus pakartojimą. Nenori su tuo sutikti. Žiūrime dar kartą. Steponas Babrauskas bloškė Vaidą Čepukaitį, gerokai aukštesnį ir stambesnį už save parkėto. Neleistinas Stepo judesys. Aišku, truputį, manau, pavaidino ir Čepukaitis, bet manau, arbitras yra visiškai teisus. Čepukaitis keliauja prie baudų metimo linijos šiame sezone. Vaidas Čepukaitis baudas meta 68% taiklumu. Ir maždaug pataiko dvi baudas iš trijų. Pirmoji tiksli. Pelno po 7 taškus, kovojo po 4 kamuolius LKL pirmenybėse. Abi baudas sumeta Vaidas Čepukaitis ir iš karto keliaujant atsarginių žaidėjų suolelio vietoje jo ant parketo Darijušas Lavrinovičius. Kol kas lygios atkaklios rungtynės ir manau, kad čia labai sunku nuspėti rungtynių laimėtoje. Arnas Velička kartu su Žaniu Peineriu aikštelėje. Velička iš trijų taškų zonos visiškai laisvas. Atakuoja Arnas Velička ir tai yra pirmieji jo taškai. 28-22 Gediminas Petrauskas prašo galimybės pasitarti su savo auklėtiniais. Stop.
If that guy can have the ball, step on screen for the shooter, they create a fucking shot. Please, please. Guys, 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 inside against four guys. Antrojo kėlinio pradžia, kur kas sėkmingiau klostosi Panevėžio Lietkabelio ekipai, pasvaliečiai turėjo minimalų atsilikimą, galėjo džiaugtis būdami labai arti varžovų, tačiau nuvažiuoja šiek tiek Panevėžio Lietkabelio ekipos traukinys. Pasvalio pieno žvaigždė šiandien nebejotinai kovoja dėl pergalės. Gediminas Petrauskas paprašė minutės per traukėlės, grįžtame po jos Panevėžio Lietkabelio ekipoje šiame mače. Kol kas rezultatyviausiai rungtyniauja po 5 taškus, pelnęs Simas Jasaitis ir Žygimantas Kučas. Labai komandiškai žaidžia Panevėžio Lietkabelio ekipa. Visi įneša pakankamai tolygų indėlį į ekipos žaidimą. Pražanga Simui Jasaičiui prieš Steponą Babrauską. Taip, Jasaitis, aišku, nebe toks staigus, vikrus, kaip geriausias laikais. Ir šį kartą neužtvėrė stipriosios varžovo dešinės pusės ir buvo priverstas pažeisti taisyklės. Babrauskas įmeta kamuolį Lekūnui. Lekūnas ketino žaisti nugarą, tačiau pagalba gynyboje yra tai, su kuo nesusitvarko. Šioje atakoje Tomas Lekūnas ir Maniga pažeidžia taisyklės, siekdamas nepaleisti varžovų į greitą ataką. 3-1 buvo atsidūrę Pasvalio pieno žvaigždžių varžovai. Maniga protingai prasižengė, stengiasi žaisti kamuolį ir neužsidirbo nesportinės pražangos, sustabdęs greitą varžovų ataką. Bet jau 3 komandinės pražangas turi šeimininkai šiame kelnėje per 2 minutės su trupučiu. Ir dar viena pražanga. Jau 4 ir nemokamų nebebus. Taip, labai greitai subaudavo šiame ketvirtyje Gedimino Petrausko auklėtiniai. Lietkabelis prasižengė tik kartą. Velička gražina kamuolį iš užgalinės linijos. Simas Jasaitis atsiduria laiku ir vietoje. Stepo Babrausko pražanga, 2 baudų metimai į Pasvalio pieno žvaigždžių komandos krepšį ir 5 komandinės pražangos, sužaidus viso labo 2 minutės ir 20 sekundžių. Taip, ir pieno žvaigždės yra dažniausiai prasižengianti komanda visoje krepšinio lygoje. Pražangos yra problema. Tai ir Stepo Babrausko žmona čia taip stebi šį mačą. Simas Jasaitis pataiko baudos metimą, labai nenoriai, tačiau įkrenta kamuolys. ...85% tikslumų šiame BetSafe LKL sezone. Baudas metas Simas Jasaitis, dabar realizuojantis abu metimus. Bobrovas. Šį atsitraukęs Darijušas Lavrinovičius, Trevonas Jūzas, Maniga, mažiau nei 10 sekundžių atakai. Večeslavas Bobrovas žaidžia nugarą prieš Darijušą Lavrinovičių ir sužingsniuoja. Taip, apgavo Darijušas, štai ką reiškia, atsitraukė nuo varžovo. Bobrovas nepamatė, kad varžovas atsitraukė ir sužingsniavo. Bobrovas norėjo įti į kontaktą, galvojo, kad varžovas šalia, o varžovas jau toliau nuo jo. Žanis Peineris vėl žaidžia nugarą prieš Maniką ir žaidžia sėkmingai. Du Žanio Peinerio taškai, čia Lietkabelis turi pranašumą. Graži verpstė, techniškas metimas kairia ranka. Trevonas Hughes'as iš vidutinio nuotolio pavyksta pataikyti šį kartą Trevonui Hughes'ui. Sunkiai įsivažiavo šis krepšininkas, prametė pirmuosius savo 3 metimus. O čia įskaitomi 2 taškai, Darijušas Lavrinovičius. Po laiko jo metimą numušė jau besleidžiantį krepšį. Veteranas tai pirmasis nubėgo į greitą puolimą. Ir čia nedovanotinai laiku negrįžo į gynybą aikštės šeimininkai. Va, iš ir kšti klaida.
Pasvalio pieno žvaigždės šiandien per dažnai užsnūsta gindamiesi nuo varžovo atakų. Jau 34 taškus yra pelnę Panevėžio Lietkabelio krepšininkai. Dar daugiau nei 6 minutės iki ilgosios pertraukos. Labai silpna pasvaliečių gynyba kol kas. Jie perima daug kamuolių, bet perimti kamuoliai dar tikrai nėra gynybos esmė, gynybos pagrindas. Perimti kamuoliai labai dažnai susijęs su rizika. Taip, taip, kartais prašoka, žaidėjai rizikuodami, bandydami nugvelbti kamuolį ir tokiu būdu atsiveria plyšiai, dideli plyšiai gynyboje. Trevonas Hughes bando imtis iniciatyvos, antrą kartą žaidžia individualiai ir iki galo. Šį kartą uždirba teisę stoti mesti baudų ir pirmąją baudą pataiko Trevonas Hughes. Arnas Velička pažeidė taisyklės prieš tiesioginį savo oponentą. Abi baudas smeigia Trevonas Hughes. Pasvalio pieno žvaigždės mažina deficitą iki vienženklio. 34-26 keitimas Ramūno Butauto auklėtinių gretose. Žygimantas Kučas žengia į aikštelę vietoje Kšištofo Lavrinovičiaus. Aš sakyčiau, kad pieno žvaigždėms atkritamosiose varžybose gal Neptūnas būtų parankesnis varžovams. Žinome, pieno žvaigždės yra įveikusios Klaipėdos komandą. Darjušas Lavrinovičius šiandien išgyvena antrą jaunystę. Taip. Žygimantas Kučas. Taip. Gerai, pamatė čia Darjušą. Ir pirmas ten nubėgo į greitą polimą, kažką suvalgė. Gal šiandien Darjušas reikės paklausti per ilgąją pertrauką. Trevonas Hughes stringa. Ieško variantų, galiausiai pats grįžta prie tritaškio linijos, Bobrovas. Vėl Trevonas Hughes, mažiau nei 5 sekundės atakai, tiesiog šauna iš toli. Trevonas Hughes nepavyksta pataikyti metimo, nepavyksta jo pataisyti ir Večeslavui Bobrovui. Taip, Bobrovas, manau, jau yra pasiruošęs pereiti ir į aukštesnį lygį. Tikras pieno žvaigždžių lyderis šį sezoną, labai kovingas žaidėjas, fiziškai stiprus. Darjušas Lavrinovičius prieš Olisevičių. Nepavyksta pataikyti atšokus. Gal šiek tiek jau dar šių trūksta kvapo, nesugebėjo pasinaudoti ūgio pranašumu per trumpas metimas. Jensas Maniga, Bobrovas. Visas Šoši priima kamuolį patogioje pozicijoje ir pelno dar 2 taškus. Visas Šoši šiandien žaidžia neypatingai daug minučių. Aikštelėje dabar leidžia 9-ąją. Tačiau jau 9 taškai šio krepšininko sąskaitoje, visi taiklus metimai iš žaidimo, jų buvo 4, įskaitant ką tik matytą. Simas Jasaitis 3 taškai ir dar 1 minutės pertraukėlė Pasvalyje. Jau kurį laiką pirmauja dviženkliu arba labai panašių į tokį skirtumą. Šiandien Lietuvos krepšinio lygos rungtynės dar žais Alytaus Dzūkijos ir Šiaulių ekipos. Alytaus Dzūkijai tas mačas aktualus ir siekiant išvengti paskutinės pozicijos Lietuvos krepšinio lygoje bei galimo iškritimo iš jos iki kito penktadienio. Iki artėjančio penktadienio Šakių Vytis turi atsakyti, ar ketina dalyvauti aukščiausiame pagal pajėgumą Lietuvos krepšinio divizione, jo varžybose ir tuomet taps aišku. Taip, dabar jau didžiulė intriga užsimesgė. Vieno Birštono Vytautas pradėjo skinti pergalės ir bando pakilti iš turnyro lentelės dugno ir tai yra realu.
Osvaldas Olisevičius netaikliai iš trijų taškų zonos. Prienų Birštono Vytautas demonstruoja labai solidžią formą. Pastaruoju metu nukautas ir Utenos Juventus klubas. Aišku, uteniškai šiek tiek išretinti traumų ir dabar tikrai labai realu Prienų Birštono Vytautui išvengti to galimo iškritimo. Alytaus Dzūkijos komanda, jai sezonas po geros atkarpos jame vienu metu, netgi patekimo į Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvirtą, gali imti ir baigtis netikėtai. Žygimantas Skučas, taiklus tolimas metimas, prišaudė jis tritaškių ir į Klaipėdos Neptūno komandos krepšį. Praėjusiame mače Lisa Šoši, karšta šiandien, jau penktasis taiklus metimas iš eilės, dar niekarto nepramėtė. Kosovietis šansas pelnyti tris taškus vienos atakos metu, jeigu, žinoma, Lisa Šoši pataikys baudos metimą. Taip, jis jau pelnė 11 taškų ir viršėjo savo rezultatyvumo vidurkį po 8 taškus. Renka vidutiniškai LKL čempionate. Pasvalyje vėl per traukėlę. Prieš minutės pertraukėlę Lisa Šoši realizavo metimą su pražanga. Šiandien jis geriausias savo ekipoje. Vidurio puolėjas, kuris susižeidė nugarą, demonstruoja, jog tai netrukdo rungtyniauti sėkmingai. 11 taškų jau Lisa Šoši sąskaitoje. Simas Jasaitis taip pat pataikęs viską, kaip ir Lisa Šoši. Žaidžia puikias rungtynės, 10 taškų. Jis įsijungė į Panevėžio Lietkabelio komandos žaidimą nuo atsarginių žaidėjų suolelio. 7 klaidas jau padarė Pasvalio pieno žvaigždės, tik 3 Panevėžio Lietkabelis, o paprastai būtent panevėžiečiai yra dėl klaidų kenčianti ekipa ir būtent panevėžiečiai negali pasigirti krepšininkų gausa gynėjų linijoje. Čia presingas iš karto nuo galinės linijos. Bando išbalansuoti varžovų žaidimą spaudimo visoje aikštėje. Gedimino Petrausko auklėtiniai, žiūrėsime, kaip jiems seksis. Reikia pagirti šiandien ir Arną Veličką, jis nesutriko. Išžaidinėdamas kamuolį, pavyksta įveikti presingą Panevėžio Lietkabeliui, Skučo dvitaškį su pražanga. Labai netradicinis sprendimas prieš tokį itin ilgas Beinerio perdavimas ir nuo šalies tikrai nebuvo. Amerikietiška futbolo čia, ko nežaidžia Peineris su Žygimantu Skuču. Nepataiko baudos Skučas. Šoši ima kamulį po savojų krepšių. Pasvalio pieno žvaigždės pralaimi ir kova dėl atšokusių kamulių. Šoši iš toli. Šį kartą pro šalį pirmasis netaiklus kosoviečio metimas. Žanis Peineris ima kamulį po savojų krepšių. Žygimantas Skučas. Lukui aukštikalniui, aukštikalnis veržiasi ir veržiasi ne iki galo. Sėkmingai uždarytas Lukas aukštikalnis, tačiau kamuolys liks Panevėžio Lietkabeliui, jis aikštelę palieka nuo varžovų. Užsivedę, šiandien atrodo panevėžiečiai, matyt užgavo jų ambicijas, tas apmaudus pralaimėjimas namie per pratesimą prieš Klaipėdos Neptūną. Ir tikrai labai silnai atrodo pieno žvaigždžių žaidėjai būtent antrajame kelinyje. Visiškas Lietkabelio dominavimas. Nepataiko Tarolis, pats ima kamuolį. Taip, ir Tarolis mes baudas. Tarolis suskučia irgi aikštė ir čia Pukaitis irgi labai aukštas penketas. Ramonas Būtautas nori laimėti ko dėl atšaukusi kamuolių, nes pieno žvaigždžių ekipoje aikštėje ir Šoši, ir Bobrovas.
Pasvalio pėdo žvaigždėms reikėtų susimti, jiems ši pergalė labai svarbi norint išlikti penktojoje pozicijoje turnyro lentelėje, kadangi po to pakankamai sudėtingas tvarkaraštis laukia Pasvalio pieno žvaigždžių penkerios rungtynės. Prieš tai kalbėjau apie trejas, su priverstas atsiprašyti dėl to fakto, todėl kad balandį buvo tiesiog trys mačai likę abiem komandom. Šiaip po penkerias rungtynės dar turės sužaisti įskaitant šį mačą ir Panevėžio Lietkabelis ir Pasvalio pieno žvaigždžių komanda ir Pasvalio pieno žvaigždės dar žais su grandais Vilniaus Lietuvos Rytų ir Kauno Žalgiriu, žais su motivuota Prienų Birštono Vytauto ekipa. Mačas prieš Dzūkiją taip pat iš tų laimėtinų, lygiai taip pat kaip ir vis dar šios dienos susitikimas, kuriame tiesa tolsta Panevėžio Lietkabelis, jau minus 15 žvelgiant iš Pasvalio pieno žvaigždžių perspektyvos, Kučo trečioji pražanga, vietoje jo aikštelėje Kšištofas Lavrinovičius. Sakyčiau, tikrai netikėtas rezultatas ir Betseif, bukmekeriai prognozavo apylygę kovą. Žiūrėtume koeficientus, kurie buvo prieš šias rungtynes. Kol kas visa galva yra pranašesni panevėžiečiai. Ir Martyną Varną bando aikštelėje Gediminas Petrauskas, tačiau jo tritaškis metimas skrieja pro šalį, o dabar Varnas dar ir užsidirba pražangą. Dar du baudų metimai į Pasvalio pieno žvaigždžių komandos krepšį. Pasvalio pieno žvaigždėms, manau, svarbiausia nenukristi į septintąją vietą, tada jau lauktų akistata, ko gero, su Vilniaus Lietuvos Rytu. Tai būtų žymiai sunkiau įveikti, manau, vilniečius, nei Neptūną ar Lietkabelį. Geros naujienos Pasvalio pieno žvaigždėms tos, kad Utenos Juventus ekipa yra ta komanda, prieš kurią turi tarpusavio rungtynių pranašumą pasvaliečiai, tačiau, žinoma, per penkeris likusias rungtynes. Galima ir nukristi žemiau ir gali ir panaikinti tą dviejų pergalių deficitą. Utenos Juventus komanda, Arnas Velička vėl ant parketo. Patampė už ausies, adinasi, informavo komandos draugus, kad arba dėl gynybos sistemos, arba dėl polimo, kokį atliks derinį polime Lietkabelis, galim tik spėliot. Jau 17 taškų, Panevėžio Lietkabelio pranašumas, jau 48 pelnyti taškai. Dar vienas rezultatyvus mačas tarp šių komandų šviečiasi čia, Trevonas Jūzas. Nepataiko iš trijų taškų zonos, Večeslavas Bobrovas. Gelbsti situaciją, mesdamas kamuolį varžovui į kojas. Tęs ataka, Pasvalio pieno žvaigždės, jai 13 sekundžių. Laisvas Bobrovas, 3 taškai. Pataiko. Bobrovas irgi nestabiliai atakuoja iš toli, bet įmesti jis tikrai gali. Šiandien vieną kartą buvo provokuojamas, gal net ne vieną. Taip, galbūt toks buvo susitarimas. Kartais būna, jeigu žaidėjas pataiko, tada jau jis yra dengiamas. Jeigu prameta ir toliau esant reikalui paliekamas laisvas prie tritaškio linijos. Tarolis Lavrinovičiui. Arnas Velička drąsiai iš toli, nepavyksta pataikyti. Arnui Veličkai, Lukas Aukštikalnis į makamolį, Martynas Varnas prasižengia dar kartą. Taip, Varnas vėl pralaimi mikro dvikovą. Ir kovoja jau po laiko. Martynas Varnas, du baudų metimai. Lukas Aukštikalnis bus jų autorius. 86% tikslumu nuo baudų metimo linijos atakuoja Lukas Aukštikalnis, Arturas Sausėjas. Grįžta į aikštelę. Aukštikalnis pataiko pirmąją baudą. Pelno penktąjį tašką. Panevėžio Lietkabelis žaidžia 100 taškų ritmu. Bent jau kol kas Lukas Aukštikalnis realizuoja abi baudas. 50 taškų dar tik prasidėjo prieš paskutinį antrojo kėlinio minutę. Visiškai kiaura pieno žvaigždžių gynyba. Trūksta ir agresijos, ir darnesnių komandinių veiksmų gynyboje. Ausėjas Trevonui Hughesui. Šis atakuoja prieš tai pagąsdinęs oponentą, tikrai ne pats patogiausias metimas. Ir dar kartą nepavyksta pataikyti Trevonui Hughesui. Šiandien jis įmetė tik vieną kartą iš septynių. Lavrinovičius į lentos kraštą. Bando buvo dvigubinta gynyba, keičia šiek tiek gynybos sistemą, dabar bando dvigubinti aikštės šeimininkai ir tai pasiteisino. Ir čia Lekūnas kokį metimą pataiko, praradęs pusiausvyrą, pasvyrė šiek tiek į šoną.
būna krepšininkų, kuriems tokie metimai pakankamai artimi širdžiai. Tomas Lekūnas nėra stabilus metikas, tačiau sudėtingus metimus gali mesti, ypač jeigu jie metami iš kiek artimesnės distancijos nei tritaškio linija. O čia Kšištofo Lavrinovičiaus du taškai, pražanga Večeslavui Bobrovui, trečioji asmeninė. Ir galim atkreipti dėmesį, kaip emocingai į šį metimą reagavo Lietkabelio atsarginių suolelis. Visi atsistojo, sušuko, paplojo. Vadinasi, panevižiečių nusiteikimas šiai dvikovai yra labai, labai rimtas. Kšištofas Lavrinovičius nepataiko baudos. Rezultate taip pat atsispindytas nusiteikimas 52-37 ir Pasvalio pieno žvaigždės pastaruoju metu gyvena iš sudėtingų metimų. Nieko lengvo netiduoda Panevėžio Lietkabelis. Maksimalus intensyvumas gynyboje, to negalima pasakyti apie jų šiandieninius varžovus. Tomas Lekūnas, dar vienas sudėtingas šūvis ir dar kartą pataiko Tomas Lekūnas. Kai jis pagauda ritmą, gali pataikyti ir iš tolimų distancijų. Jis nėra snaiperis ir čia tokia nemaloni staigmena. Lietkabeliui Lekūno pataikyti tritaškiai. Gali susikurti ir pats metimą Tomas Lekūnas, dėl to yra dar pavojingesnis. Kšištofas ima kamuolį. Kaip sulėtintam filme prasibrovė prie krepšio ir uždirbo pražangą. Teisėjai žingsnių nefiksavo, jų nuomonė nebuvo pažeistos taisyklės. Labai lietai dvi žingsniai atliko brolis. Martynas Varnas, trečioji asmeninė pražanga per keturias aikštelėje praleistas minutes. Večeslavas Bobrovas taip pat turi tris. Panevėžio Lietkabelio ekipoje Žygimantas Kučas su trimis asmeninėmis. Taip, kažkaip nuvylė, kiek Martynas Varnas, na, dar jaunas žaidėjas, Žalgirio mokyklos auklėtinis. Maniau, jog pieno žvaigždėse jis vers kalnus, bet atrodo tikrai kol kas labai, labai blankiai, nedrąsiai ir tikrai galima sakyti, kol kas nustojo tobulėti, bet tikrai neskubėčiau dar nurašyti šio krepšininko, galbūt jiem komanda netinka. Tomas Rimša žengia ant parketo Panevėžio Lietkabelio ekipoje. Kšištofas Lavrinovičius prieš tai realizavo abu baudų metimus. Lukas Aukštikalnis taip pat ant parketo, jeigu gerai pamačiau, keičiami broliai. Taip, Rimša žaidžia tik trečiasias rungtynės šį sezoną, rungtyniavos epizodiškai, vidutiniškai po 3 minutės tuose dviejose mačiuose, kur dalyvavo. Ir Večeslavas Bobrovas uždaro antrąjį kėlinį tiksliu metimu, dar kartą. Šis epizodas tiksiai pabaiga kėlinio laikas. Martynas Varnas, ne Večeslavas Bobrovas, Martynas Varnas. Pats nusiėmęs kamuolį po savo netaiklaus metimo. 2.54.42 ir karštas interviu. Listen, you are down by 12. What you gotta do better in the second half? I think we just gotta play more as a team and we gotta just compete on the boards. They get offensive rebounds every time, so we just gotta box out and get rebounds. Thank you. Good luck. Na, taigi Lisas Šoši trumpas buvo, minėjo, kad kalbėjo trumpai, minėjo, kad problema didžiausia yra atkovoti kamuoliai, taip pat, aišku, gynyba, nes Panevėžio Lietkabelis į Pasvalio komandos krepšį įmetė net 54 taškus. Dabar kviečiu jūs pažinčiai su Večeslavu Bobrovu, jį po trumpos reklaminės pauzės. Taigi likite su BTV.
Gerą vakarą, krepšinio bičiuliai. Su jumis tradiciškai BTV tiesioginių krepšinio transliacijų metu sveikinasi BetSafe LKL ilgoji pertrauka. Šį kartą kviečiame pasilikti Pasvalyje, bei artimiau susipažinti su pieno žvaigždžių garbę ginančių vienu geriausių BetSafe LKL legionierių, skrajojančių ukrainiečių Viačeslavu Bobrovu. Donetske gimęs Viačeslavas Bobrovas savo profesionalo kelią pradėjo Mariupolyje. Ten įvyko ir pirmoji pažintis su Lietuvos krepšiniu, nes vietos Azovmaš klubą tuo metu treniravo šviesaus atminimo krepšinio specialistas Rimas Girskis. Было много волнения из-за того, что уже переходил более сильный спорт, уже, как сказать, мужской, и не было такое чувство, не хотелось подвести своих оппонентов, не хотелось как бы быть тем слабым звеном на площадке, через которого могли бы забить и там, играть более один в один. Вот. Поэтому старался отдаваться полностью на площадке. И спасибо Римасу Гирскису, Царство Небесное. Он первый дал мне минуты в большом спорте, в плане вот, Суперлиги в Украине. Это, я считаю, один из великих тренеров, которых привел баскетбольный клуб «Азовмаш» большим наградам. Dar pernai vos trečioje Prancūzijos lygoje rungtynėvęs ukrainietis vasarą papildė Pasvalio pieno žvaigždžių klubą ir debiutavo BetSafe LKL čempionate. Я считаю, что это очень хорошая лига, очень сильная, и я давно следил за литовским баскетболом, так как многие ребята из Украины уже здесь играли. Bobrovo žaidimo kreivė šį sezoną vis kyla, o žaidėjo progresu tiesiog neįmanoma nesižavėti. Jo šuolis iš Prancūzijos trečios lygos į LKL ir tikrai geras žaidimas, ne tik atvykimas čia, rodo, kad padarė didelę pažangą, tai kad žaidžia Ukrainos rinktinėje irgi rodo, kad eina teisingų kelių. Конечно, я чувствую, что где-то уровень мой стал выше, но для меня плюс то, что мое мировоззрение в баскетболе стало еще шире, потому что очень много игроков, литовцев и легионеров играют в чемпионате Литвы, и это колоссально большой опыт, потому что мы играем против Жальгириса, который показывает, я считаю, один из лучших сезонов в Евролиге и в ЛКЛ тоже. Вот, мы играли против Литова Зритас, который показал себя тоже на уровне в Еврокубке. Вот, очень много команд и очень много игроков, которые индивидуально очень сильны и есть чему всегда учиться. Вот. Я очень счастлив, что я попал в литовскую лигу, что есть такой опыт у меня узнать от каждого игрока что-то взять для себя, потому что с каждым годом нужно брать планку выше и выше, нужно постоянно расти, добавлять в игре, чтобы твой уровень всегда был где-то лучше, чем у оппонента. Tai yra tas karvedys mūsų, jisai toks kovotojas, nenuleidžiantis rankų, tai jis mums be galo svarbus. Pas jį yra kovojimas, nežiūrint rezultato. Antras tai yra fizinės galimybės. Jis tikrai yra su savo kūno svoriu, jisai yra ir tvirtas, bet ir greitas. Tai jisai iš tikrųjų turi daug privalumų žaidžiant penktoj pozicijai prieš didesnius žaidėjus, nes gynyboje gali pakankamai atstovėti fiziškai, bet turi polime didelį pranašumą savo greitį. Manau, kad šiek tiek, ką jis pradėjo daryti po viškutį pas mus, pradeda mesti tritaškį, ko mes iš jo norim, nes jisai gali juos pataikyti. Tai jeigu jis nebijos drąsiau metis, ar dadės jo arsenalui dar didesnį ginklą. 2017 rugsėjį pieno žvaigždžių aukštaūgis kartu su savo šalies nacionalinė komanda pirmą kartą išvyko į finalinį Europos krepšinio čempionato turnyrą. Для меня всегда было целью попасть в сборную и не быть на вторых ролях, а вот играть, приносить результат. И даже не стоит цель забивать очки, как принести команде победу, даже элементарно защищаться, подбирать, отдавать передачи. Я ставлю в первую очередь себе это защищаться, помогать ребятам подбирать, потому что всегда в команде есть 2-3 человека, которые должны выполнять ту черную работу, которая есть на площадке. Šio sezono BetSafe LKL gražiausių epizodų rinkinukai neįsivaizduojami be Slavos Bobrovo galingų šuolių ir triuškinančių dėjimų.
Всегда приятно где-то показать, порадовать не только команду своими очками, но и болельщиков, потому что я считаю, что баскетбол — это не только спорт, но и шоу. Люди платят за то, чтобы посмотреть на зрелище, на те же передачи, на те же трехочковые, на те же данки. И люди, когда приходят на игру, они заряжают и нас тоже своей энергией, и мы стараемся зарядить их. Daugelis jau spėlioja, kur bus kita šiemet Lietuvoje sužibusio ukrainiečio karjeros stotelėje, tačiau pats krepšininkas koncentruojasi į dabartį ir ambicingai žvelgia į šio sezono finišą. Я стараюсь отбросить эти мысли, не хочу концентрироваться на следующем сезоне, потому что когда ты начинаешь думать о будущем, ты не сконцентрирован на сегодняшнем дне. Сейчас между нами, Ювентусом, Шауляем идет борьба за пятое место. Конечно, хочется всегда подняться где-то повыше, чтобы, может быть, где-то какой-то команде сделать сюрприз и обыграть их, вот, потому что хочется побороться за медали. Я знаю, что наша команда может, и мы достойны этого. Сила, которая есть в раздевалке, которая есть за площадкой, которая есть на площадке, она присутствует. И с каждым разом мы стараемся все-таки более показывать ее на площадке, показывать те эмоции, которые будут толкать нас вперед еще и еще. Ačiū, kad buvote kartu. Už svetingą priėmimą taip pat dėkojame MMXXV Lounge'ui. O jūs prie ekranų kviečiame jau rytoj. 17 val. Tiesiogiai per BTV jūsų laukia mūšis iš Uostamiesčio. Klaipėdos Neptūnas prieš Vilniaus Lietuvos rytą. Iki.
Taigi po dviejų kelinių 12 taškų Lietkabelio persvara, Žygimantas Kučas 10 taškų pirmoje rungtynių pusėje. Žygi, na, kas jums labiausiai sukrovė tos 12 taškų, kurios turite? Aš manau, čia dabar visi labai gilinasi, ištisai visokias smulkmenas. Mums sukrovė tai, kad mes žaidėm žaidimą, kur mums patinka ir tuo mėgavomės. Ačiū, Žygi, sėkmės antroje rungtynių pusėje, mes ten ir keliaujame. Kągi, netrukus grįšime į įvykius aikštelėje, 54-42, toks susitikimo rezultatas, dviženklė. Panevėžio Lietkabelio persvara ir Pasvalio Pieno žvaigždės. Labai prastai rungtyniauja gynyboje šiame mače, 34 taškus. Praleido aikštelės šeimininkai per antrąjį susitikimo kėlinį, pirmajame dar tarsi viskas buvo neblogai, 19-20, tačiau tiesiog sugriuvo. Antrajame kelinyje Pasvalio Pieno žvaigždės Tomas Lekūnas ir kiti krepšininkai individualiomis pastangomis bando gražinti Pasvalio Pieno žvaigždės į rungtynes. Matysime, kaip šiai ekipai seksis tai padaryti antrojoje rungtynių pusėje. Kol kas jį beveik pagal visus statistinius rodiklius nusileidžia varžovams, geriau atakuoja Panevėžio Lietkabelio komanda, net 56% taiklumas iš žaidimo, 56% tikslumas atakuojant ir iš trijų taškų zonos. 16 baudų metė Panevėžio Lietkabelis, tik 6. Pasvalio Pieno žvaigždės panevėžiečiai laimi kovą dėl atšokusių kamuolių, 20-15, ir po varžovų krepšių nusiėmė net 7 kamuolius. Daugiau rezultatyvių perdavimų atlieka Panevėžio Lietkabelio ekipa ir, kaip buvo galima suprasti, iš baudų metimų statistikos, kur kas dažniau išprovokuoja varžovų pražangas, jau 15 pražangų Pasvalio Pieno žvaigždės susirinko per pirmąjį rungtynių pusę. Pieno žvaigždžių vienas iš arkliukų šį sezoną, greitas žaidimas, žaibiškos kontratakos, o greitojo puolimo metu per du kėlinius aikštės šeimininkai surinko tik 3 taškus, netgi dvigubai daugiau surinko veteranų komanda Lietkabelis. Beje, Pieno žvaigždės iš baudos aikštelės pelnė tik 12 taškų, kai svečiai tokiu būdu surinko 22. Labai blankiai šią rungtyniavo Džehensas Maniga, nepelnės nė taško per beveik 13 minučių. Trevonas Jūzas iš žaidimo pataikė vos vieną kartą iš 7. Lisevičiaus sąskaitoje vos vienas taškelis per 13,5 minutės. Taigi Pasvalio Pieno žvaigždės turi radikaliai gerinti žaidimą, kad šiandien vėl sukurtų intrigą ir pabandytų iškovoti pergalę. Panevėžio Lietkabelis sėkmingai sprendžia iki tol vešėjusią šioje komandoje klaidų problemą, viso labo 5 prarasti kamuoliai. Taip, per pirmąją rungtynių pusę. To galvai pasyvi varžovų gynyba ir Lietkabelis neblogai sprendžia Bobrovo problemą. Ir ukrainietis atkovoja 7 kamuolius, bet pelnė tik 5 taškus. Lisa Šoši su 12, Pasvalio Pieno žvaigždžių ekipoje, jis vienintelis dviženklėje zonoje, arti jos Tomas Lekūnas su 9 taškais. Tomas Lekūnas pataikė visus 3 savo mestus metimus, Kučas pelnės 10 taškų. Panevėžio Lietkabelio Žanis Peineris per save. Taip, ir kokia šiurkšti patyrusio Trevono Hjūzo klaida atliekant perdavimą. Graži Lisa Šoši verpstė. Pasvalio Pieno žvaigždėms pavyksta atsakyti į sėkmingą varžovų išpuolį. Reikia paminėti ir Simą Jasaitį, kalbant apie geriausiai pirmąją pusę žaidusius krepšininkus. Simas Jasaitis su 10 taškų ir vis dar nė karto neprametė nei nuo baudų metimo linijos, nei iš žaidimo. Simas pražanga Ausijui, antroji asmeninė. Taip, reikia pabrėžti, kad visi Lietkabelio žaidėjai, kurie buvo aikštėje, pelnė taškų. Na, Rimša žaidė 12 sekundžių, tik jis nepasižymėjo ir tai, aišku, natūralu. Žanis Peineris čia dar kartą, jis pabėgęs į greitą ataką, kalė kamuolį į krepšį. Darijušas Lavrinovičius smeigė 3 taškį 59-44 ir vis dar toks vaizdas, kad šios pergalės labiau reikia ne Pasvalio Pieno žvaigždžių ekipai, o beveik garantuotai ketvirtoje pozicijoje liksantiems Panevėžio Lietkabelio krepšininkams. Taip, dabar Trevonas Kiusas bando reabilituotis, tačiau jis sustabdytas. Koks sudėtingas priverstinis Ausėjo metimas, kamuolys išsipjauna iš lanko. Reikia pripažinti, kad Panevėžio Lietkabelis galėjo skūstis didesniais nuostoliais prieš šias rungtynes. Taip. Nėra Mavros, nėra Leonavičiaus, nėra svarbiausia Lorenzo Williamso. Tačiau Panevėžio Lietkabelis puikiai tvarkosi su iššūkiais ir Žanis Peineris neblogai vadovauja komandai ir Arnas Velička. Žaidė neprastą krepšinį, įsiliejusi žaidimą nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Aukštikalnis išmetė 3 taškį iš gan
laisvos pozicijos nepavyksta pataikyti. Panevėžio Lietkabelio snaiperiui mažiau nei 10 sekundžių Pasvalio Pieno Žvaigždžių išpuoliui geras. Trevono Hughes'o perdavimas, Šoši nori pražangos, tačiau yra tik du taškai. Ir techninė pražanga, Lysušių, man irgi pasirodė, kad buvo pražanga, galbūt pamatysime epizodo pakartojimą, griebėsi už galvos Kosovietis. Gal... Žiūrim. Tai buvo, manau, buvo pražanga, gana akivaizdi. Nebuvo tikrai išties tomis rankomis. Ne, ten, ir kontaktas gana stiprus buvo. Na, bet aišku, arbitrai žmonės irgi neišvengia klaidų, tik mes su Ignu niekada neklystame. 46-59. Donatas Starolis irgi suklysta, mesdamas baudą, nepavyksta pataikyti šio baudos metimo mesto dėl techninės pražangos. Žanis Peineris. Aukštikalnis vėl Peineris. Skučas. Lukas Aukštikalnis turi erdvės atakuoti, paleidžia dar vieną tritaškį. Tačiau nekrenta šiandien tolimi metimai Lukui Aukštikalniui, prametė visus tris mestus. Taip. Kaip karaliauja po varžovų krepšių panevėžiečiai, tai kaip reaguoja Mavra ir Williamsas, vadinasi, komandoje gera chemija, gera dvasia, geras mikroklimatas ir kalbėjo klubo atstovai ketvirtoji skučio pražanga. Ta atmosfera būtent padėjo sukurti Ramūnas Butautas, Lietkabelio vyriausiasis treneris. Kšištofas Lavrinovičius. Netrukus žengs ant parketo, čia tos grumtynės po krepšių, iš kurių taip, taip, ja, puikus, čia puikus teisėjo sprendimas. Skučas už pėties užkabino Lekūną, 100% pražanga, vai tikslus arbitro švilpukas. Taip, ir tikrai nuostabus transliacijos režisierių darbas. Idealiai matome visus epizodus ir galime tiksliai įvertinti situacijas. Šoši metimas. Idealiai jaučia, kur yra krepšys. Šiandien Kosovietis mažina jis Pasvalio Pieno Žvaigždžių komandos atsilikimą iki 11 taškų. Darjušas Lavrinovičius, Lukas Aukštikalnis dabar iš arčiau, iš vidutinio nuotolio. Lisa Šoši ne visai spėjo prišokti ir Lukas Aukštikalnis realizuoja metimą. Aukštikalnio nesutrikdė prieš tai neseniai nepataikyti 2-3 taškiai ir Aukštikalnis pelno taškus. Stepas Babrauskas iš trijų taškų zonos meta pro šalį. Darjušas Lavrinovičius paima kamuolį. Sudaro įspūdis kartais, kad Pieno Žvaigždžių krepšininkai nesupranta, kaip ginasi panevėžiečiai ir tiesiog neretai nežino, ką daryti su kamuoliu, štai šeimininkai. Kšištofas Lavrinovičius. Peineris. Į pabaigą tiksėjo, tą, kai skirtas laikas, bet dar buvo apie 5 sekundės. Peineris pasirenka mesti per rankas ir kamuolys net neliečia lanko. Štai, statiškas puolimas. Tai tokia mišri gynyba, pusiau zoninė, pusiau asmeninė. Ir nežino, kaip užpulti. Tie šeimininkai dažniausiai remiasi individualiais veiksmais. Jeigu šiame mače toliau viskas klostysis taip, Ramūnas Būdautas jau galės patentuoti šį išradimą. Dabar Žaniui Peineriui fiksuojama antroji asmeninė pražanga. Viačeslavas Bobrovas grįžta ant parketo, kartu su juo ir Džehensas Maniga. Trevonas Hughes'as. Darjušas Lavrinovičius ginasi be pražangos Trevonui Hughes'ui. Pavyksta rasti plyšį, per kurį išmeta kamuolį Trevonas Hughes'as ir pataiko metimą. Toliau skirtumas sukasi ties 10 taškų riba. Kšištofas Lavrinovičius. Buvo ten Lukas Aukštikalnis krašte, tačiau Maniga matė Luką Aukštikalnį. Donatas Starolis į silpnąją pusę Lukui Aukštikalniui ir dabar jau 3 taškai. Na, Aukštikalnis pagal pavardę natūralu meta labai aukštą trajektoriją. Neveltų jo tokia pavardė. Stepas Babrauskas. Kamuolys keliauja į kraštą. Lekūnas žaidžia prieš Lavrinovičių. Teisingas sprendimas, pavyksta prasiveršti po krepšių Tomui Lekūnui ir rasti pražangą. Vienas krepšinio gerbėjas, vardu Jonas, man parašė, kad jo žiniomis Darjušas Lavrinovičius prieš rungtynės užvalgė čeburekų. Štai šiandien taip įspūdingai rungtyniavo, nes Panevėžys yra ir čeburekų miestas. Tai, ko gero, tikime, ką parašė krepšinio sirgalių. O Pasvalyje dabar trumpa pauzė.
Rungtynėse ir Pasvalio miesto meras Gintautas Gegužinskas. Na, merė, kokį vaidmenį pieno žvaigždžių komanda ir apskritai krepšinis vaidina Pasvalio miesto gyvenime? Pieno žvaigždės tai yra pirmiausia sūrių kombinatas, įmonė pas mus esanti. Ten daug žmonių dirba. Tačiau visada reikia duonos ir žaidimo. Ir aš manau, kad pieno žvaigždės čia arenoje tai yra ta žaidimų dalis, kuris suteikia mums lengvumą, kuris suteikia pasididžiavimą miestui. Ačiū, merė. Gražaus krepšinio ir mūsų žiūrovams. Ačiū. Tęsime tiesioginę transliaciją. Štai toks pokalbis su Pasvalio miesto meru. Taip, sūriai suteikia lengvumo, reikės dažniau valgyti sūrius. Vaidas mėgsta surelį kartais per pertraukeles, reikėtų pereiti prie kitų alternatyvų, netokių saldžių, galbūt mažiau cukraus ir daugiau lengvumo. Taip. Tomas Lekūnas prie baudų metimo linijos, tikslus abu baudų metimai, mes primename, jog šias rungtynes tarp Pasvalio pieno žvaigždžių ir Panevėžio Lietkabelio pristato Boska nealkoholinis, toks intarpas apie maisto produktus, sakyčiau, išėjo pakankamai netrumpas. Oi, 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 na taip negalima gintis aikštės šeimininkams, labai geras derinys ir visiškai pasiklysta, komai čia paleido Trevonas Kiusas Luka Aukštikalnį, toks šiandien be energijos, be upo, be entuziasmo, atrodo, Trevonas Kiusas Maniga svaido šiandien tuščiai šoviniais. Kanadietis taip dar nėra pelnės apskritai, nei taško. Į antroje pusę persirita trečiasis ketvirtis, Žanis Peineris. Laikas eina, o istorija ta pati. Laisvas koridorius Pasvalio pieno žvaigždžių krepšio link. Žanis Peineris be ypatingų pastangų tuo koridoriumi naudojasi ir uždaro Panevėžio Lietkabelio ataką, didindamas panevėžiečių pranašumą iki 16 taškų. Trevonas Jūzas, Steponas Babrauskas, žingsnis atgal, žaidžia prieš Simą Jasaitį. Steponas Babrauskas nusprendžia pats imtis iniciatyvos, tačiau nepataiko ir komandos kapitonas. Taip, tikrai maloniai stebina Lietkabelio žaidėjų nusiteikimas šiai dvikovai, kuri nėra labai svarbi turnyro lentelės atžvilgiu. Simas Jasaitis gala kamuolį į krepšį ir vėl emocingai į tai reaguojantį Panevėžio Lietkabelio komandą imanti traiškyti Pasvalio pieno žvaigždės 70-52. Čia dar kartą Simas Jasaitis, jo skrydis, dėjimas viena ranka, Pasvalyje dar viena minutės per traukėlį. Nežinia, ar sūriai, ir čiburekai, ir Bosko nealkoholinis suteikia tiek lengvumo Panevėžio Lietkabelio komandai, tačiau labai lengvai ir užtikrintai važiuoja per Pasvalio pieno žvaigždės svečių ekipa. 70-52 Simas Jasaitis pasismagina dėjimu. Prasidėjo jau ir kitos Lietuvos krepšinio lygoje šiandien žaidžiamos rungtynės. Šiauliai ten 10 taškų skirtumų. Pirmauja prieš Alytaus Dzūkiją tiek vienai, tiek kitai komandai. Ten labai reikia pergalės. Dzūkija vis dar pretenduoja atkrintamasis ir siekia neiškristi iš lygos. Šiaulių ekipa kovoja dėl penktosios pozicijos, dėl kurios kovoja ir Pasvalio pieno žvaigždės. Tačiau šiandien ta kova nepakankamai intensyvi. Taškai skaitytinės lietė tinklelį Lietkabelio žaidėjas. Būtų tikrai kamuolys neįkritęs į krepšį. Vėl buvo, sakyčiau, ideali Lietkabelio gynyba 23 gal su pusę sekundės. Ir šiandien Lietkabelis žaidžia taip, lyg šiandien jau būtų atkrintamosios rungtynės. Ugdo nugalėtojų mentalitetą, atrodo, Ramūno Butauto
treniruojama ekipa. Žanis Peineris, rizikingas perdavimas. Klaida ir Džehensas Maniga. Tik tokiu būdu pelno pirmuosius taškus. Minutės per trūkėlės, dabar jau prašo Ramūnas Būtautas. Gausų minutės per traukėlių, grįžtame po dar vienos iš jų trečiajame kelinyje. 14 taškų persvarą išlaiko Panevėžio Lietkabelis, tačiau šiek tiek atleido vadžias. Lisas Šošis žaidžia puikias rungtynės aikštelės šeimininkų komandoje. 18 taškų, Lukas Aukštikalnis jau rezultatyviausias Lietkabelyje su 13. Taip patikslinsiu, kad Šošis žaidžia puikias rungtynės puolime. Apie gynybą tikrai to nebūtų galima pasakyti. Ir trečiajame kelinėje iš esmės niekas nesikeičia. Solidžią persvarą turi Lietkabelis. Ir čia... Galima net nesportinė pražanga. Teisėjas atrodo neskiria nesportinės, bet suaktyvino gynybą pieno žvaigždės. Dar vienas perimtas kamuolys, dar vienas neatsargus panevėžiečių perdavimas. Ir šeimininkai bando sugrįžti į rungtynes. Šiek tiek atsipalaidavę, atrodo Lietkabelio krepšininkai, prieš tai Žanis Peineris bandė atmesti kamuolį gan atsainiai, dabar aišku prispausti. Ir Peinerio kiek netiklus perdavimas Aukštikalniui, jis jau gelbėjo kamuolį iš užribio, taip kad irgi toje situacijoje turbūt kalčiausias Latvijas dėl prarasto kamuolio. Lietkabelis prasižengė ketvirtąjį kartą, Pasvalio pieno žvaigždės turi dvi komandinės pražangas, Trevonas Jūzas realizuoja dar vieną dvitaškį, Pasvalio pieno žvaigždės priartėja iki 12 taškų atstumo. Kokia gynyba, dviese pieno žvaigždžių žaidėjai atakuoja vieną varžovą, kažkiek rizikuoja, bet bando išderinti Lietkabelio žaidimą ir tai neblogai sekasi Gedimino Petrausko auklėtiniams pastaruoju metu. Žanis Peineris Dariušui Lavrinovičiui prieš jį gerokai žemesnis Maniga, užkluptas Dariušas Lavrinovičius, Trevonas Jūzas atskuba į pagalbą, dar viena Lietkabelio klaida. Nepamatė varžovo Lavrinovičius, prarado kamuolį. Gal pamatysime epizodo pakartojimą ten. Aštuntą kartą klysta Panevėžio Lietkabelis ir tai yra trečioji panevėžiečių klaida trečiajame kelinyje. Dar kartą šis epizodas. Jehensas Maniga. Užkliuvo, užkliuvo. Aš manau, žaidybinis epizodas. Užkliuvo už Hjuzo kojos. Tiesiog brolis, manau, tyčia kojas varžovui nekišo. Amerikietis. Pasvalio pieno žvaigždės. Tęsė misiją sugrįžti į šias rungtynes. Tik dabar pamatėme, kiek intensyvesnė Pasvalio pieno žvaigždžių gynyba. Lipa į medį ir jokių vaisių ten nenuskina Trevonas Hjuzas. Taip, šiek tiek prarado realybės jausmą pieno žvaigždžių žaidėjas. Dabar perskubėjo. Velička visiškai laisvas, nepataiko. Reikėtų Arnui Veličkai išlavinti dar savo metimą, kur kas stabiliau turėtų atakuoti aukštos klasės žaidėjas iš tolimų distancijų. Tomas Lekūnas. Niekas jam netrukdė, tačiau pataikyti nepavyksta. Šeštofas Lavrinovičius sutrinka ir sužingsniuoja.
Taip, dabar abu broliai vieno metu aikštėje ir aistros liejasi per kraštus. Atrodo, lyg tai būtų gyvenk ir mirk mačas. Na, smagu stebėti tokią kovą ir smagu, jog pieno žvaigždžių krepšininkai tikrai nekelia baltos vėliavos. Į tą kovą metamas Donatas Tarolis, jis keičia Kšištofą Lavrinovičių, kuriam turi ką pasakyti Ramūnas Butautas prie galinės linijos. Tiek daugiau nei 2 minutės lieka žaisti trečiajame kelinyje. Taip, reikėjo pakeisti Lavrinovičių, jau jo aistros liejasi per kraštus, reikia apsiraminti broliui. Džehensas Maniga, Večeslavas Bobrovas, Martynas Varnas, tikslių metimų užbaigė antrąjį kėlinį. Jis, Tomas Lekūnas, dar kartą iš 3 taškų zonos. Tomui Lekūnui šiandien krenta 4-asis, jo 3 taškis iš 5 ir jau 14-asis Lekūno taškas visus tuos taškus. Tomas Lekūnas surinko per antrąjį ir trečiąjį kėlinius. Simas Jasaitis, jo perdavimas į kraštą. Arnas Velička, neatsargus, Džehensas Maniga perima kamuolį. Trevonas Hjūzas, ties klaidos riba. Maniga iš toli, pro šalį. Manau, viską teisingai daro dabar pieno žvaigždės. Trumpina atakas, bando žaisti labai greitai. Ir savo aikštės pusėje laiko itin agresyvę gynybą. Dažnai dvigubina, dviesi atakuoja vieną varžovą. Ir pavyko šiek išderinti varžovų žaidimo mechanizmą. O Lekūnas tikrai šiandien stebina. Jo 3 taškių taiklumas iki šio mačio buvo tik 33%. Vaidas Čepukaitis aikštelėje vietoje Darjušo Lavrinovičiaus. Visa Šoši metamas į kovą Pasvalyje. Šoši išveido man panašus į Zlataną Ibrahimovičių, garsų į, nežinau, Švedijos futbolininką, gal tau kitaip atrodo, bet man panašumo turi išveido bruožų. Tik ne tokio masto žvaigždėjas yra krepšinėje kaip Zlatanas. Taip, taip. Futbole Žanis Peineris iš toli vėl 2 ženklė Lietkabelio persvara. Taip, Lietkabeliui labai reikalingi buvo taškai, paskutinė kėlinio minutė, bet Varnas nepavyksta išpešti nei taškų, nei pražangos. Bet manau, kad intriga dar nedingo ir stebėsime įdomų 4-ąjį kėlinį. Pasvalio pieno žvaigždės pajuto žaidimo skonį, pajuto, kad gali sustabdyti Panevėžio Lietkabelio krepšininkus ir psichologiškai tai yra svarbu. Artėjant lemiamoms minutėms, Ramūnas Butautas griebėsi už galvos. Vaidui Čepukaičiui. Nenorėjo sutikti su teisėjo sprendimu Lietkabelio vyriausiasis treneris. Čepukaičiui antroji asmeninė pražanga, čia nepamatysiklės taisyklės pastatyta užtvara. Judančiau. Na taip, tokia slidi situacija. Atrodė, nieko baisaus nedarė Čepukaitis. Ir vėl tiksliai pamatėme pakartojimą. Nu, vyriausiam režisieriui Mykolo Domavičiui tikrai reikėtų jau kelti atlyginimą. Taigi paskutinė trečioje ir sugedo švieslentė. Sugedo švieslentė. Įsijungė visa elektronika Pasvalyje ir atrodo, kad trečiojo kėlinio pabaiga šiek tiek užtruks. 25 sekundės lieka beveik visos jos. Priklausys Pasvalio pieno žvaigždžių ekipai Panevėžio Lietkabeliui. Jei nepaskubės pasvaliečiai, laiko atsakymui neliks. Taip, nors švieslentė neveikia, bet rungtynės, manau, bus tęsiamos. Bus pranešinėjimas dažnai rezultatą. Štai. Viskas įsijungia. Tomas Lekūnas pasirengęs gražinti kamuolį. Taip, bet koninės linijos. Dingo skaičiai, nėra tikslaus rezultato, nei kiek kas pelnė taškų, bet tai, manau, nėra pati didžiausia problema. Svarbu, kad šviesa nedingo arenoje. Bandoma likviduoti nesklandumus ir komandos gali pasitarti bei atsikvėpti. Kažkas gal Lietkabelio nukirpo kabelį, sunku pasakyti. Daug čia linksmybių LKL Akademijos šventinės rungtynės, nemažai ir muzikos instrumentų, kito inventoriaus bei kabelių taip pat, gal kas nors kokį nors sumaišė. Taip. Bet kokiu atveju rungtynės galima tęsti. Pasvalio pieno žvaigždės su kamuoliu Martynas Varnas diriguoja šiai atakai. 1 sekundė viso labo skiria rungtynių ir atakos laikrodžius.
Martynas Varnas. Jau tik 5 sekundės. Sausėjas ieško Liso Šoši. Kamuolys aikštelę palieka nuo Arno Veličkos. Na, Varnas turėtų gerai jausis Pasvalio komandoje. Varnai mėgsta Sūrius, bet, kaip sakiau, na, kažkaip neatranda savęs Žalgirio sistemos auklėtinis vieno žvaigždžių gretose. Martynas Varnas šiame sezone žaidžia vidutiniškai po 15 minučių ir renka po 4 taškus bei pusantro atkovoto kamulio. Taip, 2 sekundės ir 80-osios iki ketvirčio pabaigos. Bet tik sekundė ir 80-osios Pasvalio pieno žvaigždžių atakai. Reikia greitai spręsti išpolio klausimą. Prašo Šukys teisėjas atsitraukti šį jasaitį. Ausėjas gauna bloką. Dar liks laiko Panevėžio Lietkabeliui. Ir turi šiek tiek daugiau, man atrodo, likti laiko. Sekundė, lygiai sekundė turėtų likti Panevėžio Lietkabelio atakai, tačiau per tiek laiko įveikti visą aikštelę vis tiek bus labai sunku. Mums rodoma jau 70-osios. Taip, turi sekundė, taip, atstatyta teisybė. Karolis gražins kamuolį į žaidimą iš savo aikštės pusės. Lygu trečiajame rungtynių kelinyje. 19-19. Tokiu rezultatu jį sužaidžia Panevėžio Lietkabelis ir Pasvalio pieno žvaigždės. Visiškai skirtingas nei antrasis jau gynybinis kelinys. Pasvalio pieno žvaigždės bando sugrįžti į susitikimą, spaudė savo varžovus trečiajame kelinyje ir turi išlaikyti neką mažesnį intensyvumą. Ketvirtajame ketvirtyje jis visiškai netrukus, likite įsijungę. Prieš lemiamą ketvirtą kėlinuką Lietkabelis turi 12 taškų persvarą. Treneri, ar galima sakyti, kad rungtynės jau baigtos, ar dar daug laiko Pasvalio komandai atsigriebti? Na, tikrai dar negalima to pasakyti. Vienas dalykas, tai labai man patiko koncentracija iš tom rungtynėm Lietkabelio. Tai yra fantastika. Antras dalykas, čia pajutau, būdama šitoj salėje, ant kiek neparanki komanda Lietkabelis yra pieno žvaigždėm. Tai yra, o trečias momentas, sakyčiau, kad jeigu fiziškai atlaikys Lietkabelis, bet toks įspūdis, kad iški būtų tas buvo keitimus pamiršęs. Jeigu atlaikys fiziškai, tai aš manau, kad Lietkabelis turėtų švęsti pergalę. Nes visamoj pieno žvaigždės yra aukštaičiai, ne žemaičiai, ne Neptūnas. Pasvalio komanda galbūt turėtų daugiau naudoti tą spaudimą. Na, matėme, kad išmušė iš kuriais momentais Lietkabelio vyrus, bet nėra taip plačiai naudojamas, nors žinome, kad Lietkabelio gynėjų linija labai išretinta. Šiaip iš tikrųjų buvo momentėlis toks geras. Nuo 18 taškų atmetė atgal. Aš manau, tą dalyką ir naudos Petrauskas. Matome, kad švieslentė neveikia. Na, kaip tai įtakoja žaidėjus? Ar yra kažkoks, tai, sakykime, kitoks skirtumas žaisti, ar nėra? Neturėtų visamo, žino visamo Lietkabelis, kad 12 veda. Tie žino, kad pralaiminėja 12, reikia atsilošinėti. Aš manau, kad neturėtų suvaidinti dėlės rolės. Ačiū, Algirdai, na, mes grįžtame į rungtynes ir pažiūrėsime, ar pavyks pataisyti švieslentę ir ar pavyks galbūt Pasvalio komandai padovanoti šventę čia Pasvalyje.
73-61 mače Pasvalyje. Jį pristato Boska nealkoholinis. 12 taškų Panevėžio Lietkabelio pranašumas. Pasvalio pieno žvaigždėms per trečiąjį kėlinį pavyko išprovokuoti daugiau varžovų klaidų, nei jų buvo per pirmuosius du kėlinius. 6 kart klydo Panevėžio Lietkabelis trečiajame ketvirtyje, tačiau padidėjo atotrūkis, jeigu kalbėtume apie kovą dėl atšokusių kamuolių. Dabar 31-19 ta kova laimi Panevėžio Lietkabelio ekipa per trečiąjį kėlinį, atkovojusi 6 kamuoliais daugiau nei oponentai. Stinga Nikitos Balašovo, Jasaitis nepataiko ir čia kamuolį pagavęs viena ranka. Čepukaitis veik nepašokęs, neįtikėtinų būdų siunčia į krepšį. Ir trečiajame kelnėje tikrai pieno žvaigždės daug geriau gynėsi. Tai čia Čepukaičio benefisas. Tik 4-asis Vaido Čepukaičio taškas. Iš žaidimo net nebuvo metęs Vaidas Čepukaitis. 2 taškus buvo pelnęs baudų metimais. 3-oji Vaido Čepukaičio bauda skrieja pro šalį. Jo sąskaitoje ir 5 atkovoti kamuoliai. Maniga, Ausėjas, jo indėlio trūksta ir jo tolimų taiklių metimų taip pat dabar pataiko. Arturas Ausėjas, 9-asis Latvijos taškas. Išmuša kamuolį Hjūzas Viličkai, su kamuoliu išliks svečiai, kuriems dar tikrai reikės paprakaituoti, įdėti nemažai pastangų, kad gal palauštų varžovus. Tai Velička galėjo geriau išveikinėti užtvarą. Lietokai judėjo gynyboje, užtvara nebuvo tokia tvirta. Meličkai dar tikrai reikia labai smarkiai tobulėti tiek gynyboje, tiek poliume. Kita vertus labai, labai dar jaunas žaidėjas. Šiandien 5 rezultatyvūs perdavimai, 3 atkovoti kamuoliai, 3 taškai. Arno Veličko sąskaitoje nepataikė nemažai laisvų metimų Arnas Velička, tačiau kartais skirstė kamuolius tikrai priimdamas labai adekvačius sprendimus savo komandos draugams. Dar kartą klysta Panevėžio Lietkabelis Žanis Peineris, gražinamas į aikštelę. Į kovą tikrai, manau, dar nebaigta. Arturas Ausėjas. Trevonas Hjūzas. Ausėjas prieš Luką Aukštikalnį. Žaidžia pats Ausėjas, šauna iš 3 taškų zonos. Tačiau šį kartą pro šalį. Na, prieš tai pataikė, sakyčiau, turėjo tam tikrą teisę vėl atakuoti. Pukaičio perdamas į baudos aikštelę Jasaičiai, patikima Lekūno gynyba. Užstrigusi Lietkabelio ataka. Ai, Ausiais prilaikė už rankos Čepukaitį ir švariai neapsigynė aikštės šeimininkai. Priverčia varžovus puolime dirbti bent apie 20 sekundžių Pasvalio pieno žvaigždės. Ketvirtajame ketvirtyje, aišku, tiksint laikui reikės vis greitesnių atakų patiems pasvaliečiams, tačiau kai kuriais momentais trečiajame kelinyje atrodė, jog gali tai daryti Pasvalio pieno žvaigždžių komanda. Žanis Peineris numeta kamuolį į kraštą Lukui Aukštikalniui. Pažįsta 3 sekundžių taisyklė, jau reikėjo mesti krepšį. Lietkabelis vėl neužpuola. 34 taškai antrajame kelinyje, 19 trečiajame. Aiškus kontrastas ir visiškai pasikeitęs Pasvalio pieno žvaigždžių intensyvumas gynyboje. Ausiais. Bobrova šiandien puolime neverčia kol kas kalnų ir jo sumanimą nuspėja. Čepukaitis kyšteli ranką, perimtas kamuolys, gana tiesmokiškas ukrainiečio sprendimas, baigėsi klaida. Simas Jasaitis atsidūręs prieš Osvaldo Lisevičių, priima sprendimą verštis. Lukas Aukštikalnis netaikliai iš toli, Trevonas Hjūzas krenta skaudžiai, tačiau tenka keltis. Ir dar kartą gintis nuo varžovo takos. Lietkabelio atkovotas kamuolys puolime. Koks Lisevičiaus stogas. Šiaip Lisevičius tikrai nėra šoklus žaidėjas. Etarolis atsispyrė labai toli. Ir stoga. Stoga Lietkabelio puolė išrašė varžovų žaidėjas. Šiek tiek persistengė Donatas Tarolis, norėjo su mėsomis čia įgrūsti kamuolį į krepšį. Osvaldas Olisevičius patikimai žaidžia gynyboje.
ir priverčia Ramūną Būtautą, kaip matėme, griebtis už galvos. Trevonas Hughes'as. Pražanga. Fiksuojamas Simu Jasaičiui. Pieno žvaigždės jau turi tris komandinės pražangas. Irgi labai greitai renkasi pražangas šiame kelinėje. Lietkabelio irgi trečioji pražanga. Simas Jasaitis pažeidžia taisyklės antrąjį kartą. Ausėjas. Gerai, juda kamuolys. Lisa Šoši visiškai laisvas iš trijų taškų zonos. Pro šalį atakuoja kosovietis. Taip, jau kurį laiką nesikeičia rezultatas. Atkovotų kamuolių statistika. Čia Lietkabelis pranašesnis visą galvą. Parolins visiškai laisvas. Šį kartą jau niekas netrukdo. Taip, matyt, toks yra pieno žvaigždžių žaidėjų susitarimas. Palikti laisvą tarolį prie tritaškio linijos. Ir čia slalomas ir Šoši. Išteli ranką, taškai. Skirtumas jau vien ženklis. Visa Šoši pelno 20-tai savo tašką, 20 naudingumo balų. Jo sąskaitoje puolime tikrai negalime priekaištų turėti šiam Balkanų šalies atstovui, tačiau gynyboje Lisa Šoši ir kovojant dėl atšokusių kamuolių tikrai turi kur tobulėti. Oi, Tarolis visiškai laisvas, trečiasis iš eilės. Nesėkmingas Donato Tarolio epizodas puolant varžovų krepšį. Simas Jasaitis prasižengia stabdydamas greitą Pasvalio pieno žvaigždžių ataką. Trečioji pražanga Simui Jasaičiui ir jau ketvirtoji komandinė Panevėžio Lietkabeliui. Dėl to gali būti problemų, yra krepšininkų Pasvalio pieno žvaigždžių gretose, kurie gali draskyti varžovų gynybą. Taip, laiko dar labai daug, 6 minutės 26 sekundės. Džiokensas Maniga buvo įsų ekranuose, tikrai dar neišnaudotas rezervas. Žaidžia šiandien labai nerezultatyviai kanadietis. Trevonas Hughes'as. Jo šūvis iš trijų taškų zonos ir dar kartą nepataiko. Trevonas Hughes'as šiandien 4 metimai iš 13 iš žaidimo, 0 iš 5 tritaškių. Neparuošta ataka, niekas iš vieno žvaigždžių krepšininkų nesuskubo pakovoti dėl atšokusio kamuolio. Gal nepamatėme jokio derinio. Panevėžio Lietkabelis per 4 ketvirtojo kėlinio minutes yra pelnęs tik 2 taškus. Gynyba veikia, puolimas dabar jau nebe. Trevonas Hughes'as aikštelės viduryje perima kamuolį. Džihensas Maniga, 2 jo taškai, 75-68. Taip, aukščiausia pavarą jungia aikštės šeimininkai ir dabar kiek sutrikę, atrodo panevėžiečiai. Gal jie šiek tiek atsipalaidavo, gal šiek tiek veteranams pradėjo stikti jėgų. Jie būtent po varžovų intensyvaus spaudimo pralaimėjo rungtynės Panevėžyje prieš Klaipėdos Neptūną. Techninė. Dabar dar techninė. Žygimantas Kučas skėščioja rankomis. Jam įrašomas šis taisyklių pažeidimas. Lieka dar kiek daugiau nei pusė ketvirtojo kėlinio. Neptūnui, jeigu nesuklysiu, užteko apie 3,5 minučių. Tame mače trečiadienį Panevėžio Lietkabelio ekipa. Taip. Kairė ranka, Skučas stuktelėjo varžovui į veidą. Bet Skučas piko dėl ankstesnio epizodo, jo nuomonę į oponentas prilaikė anksčiau. Bet teisėjas buvo šalia, viską jie, manau, tiksliai vertinti. Panevėžio Lietkabelio ekipa rizikuoja išvaistyti persvarą. Antrą kartą šią savaitę Arturas Ausėjas pataiko baudą. Žygimantas Skučas ant atsarginių žaidėjų suolelio. Tai buvo 5-oji pražanga. Skučas šiandien nebegrįš ant parketo. Minutės per traukėlę Pasvalyje. Thank you.
Lietkabelio šokėjų vadovė Greta šiandieną vyko šventinėme renginyje, taip pat bendras pieno žvaigždžių ir Lietkabelio šokėjų šokis. Ar pirmą kartą teko išbandyti, na, sakykime, susibūrimą tokį dviejų komandų šokėjų ir kaip sekėsi jį įgyvendinti? Tai super, labai geros emocijos iš tikrųjų ir labai, manau, gerai mums sekėsi, fanai labai palaikė, tai tikrai buvo malonu pasirodyti kitoje arenoje. Kaip šventė šiandieną čia Pasvalyje? Super, labai daug emocijų, aišku, mes sergame už Lietkabelį. Sėkmės, Greta, sėkmės ir mūsų sergantiems žiūrovams už savo komandas. 5 minutės ir 25 sekundės lieka ketvirtajame kelinyje, 75-69. Panevėžio Lietkabelis turėjo 18 taškų pranašumą, tačiau dabar jį išvaisto Panevėžio ekipos persvara galėjo būti dar kiek nukirpta, bet žingsniuoja Lisa Šoši. Taip, idealiai ginasi Darjušas ir, manau, čia vėl lėmė patirtis. Privertė varžovą suklysti brolis. Dažniau šiandien tiesa klysta Panevėžio Lietkabelis, 15 klaidų prieš 9 po klaidų. Pasvalio pieno žvaigždės jau yra pelniusios 18 taškų, dabar dar kartą praranda kamuolį panevėžiečiai Artūras Ausėjas, greita ataka, 2 taškai, 75-71, Pasvalio pieno žvaigždės primena trečiadienį Panevėžio Lietkabelio komandai savotiškas dežavų į rungtynę su Neptūnu. Sudaro įspūdis, jog panevėžiečiai Veinerio ilgi žingsniai, taškų nėra. Panevėžiečiai net laikė pačių pasiūlyto tempo, labai intensyviai, agresyviai gynėsi. Maniga pirmą kartą šiandien taikliai iš 3 taškų zonos, iš Panevėžio Lietkabelio persvaros. Lieka vienas vienintelis taškas šią savaitę. BetSafe LKL čempionate vyrauja aukščiausio lygio intriga ir mes grįžime į tą intrigą po trumpos pauzės. Pasvalio pieno žvaigždės demonstruoja valią ir charakterį visiškai pasikeitusi komanda palyginti su pirmuoju kėliniu vis dar triuškina varžovus po lenta. Panevėžio Lietkabelis 35-22 laimima kova dėl atšokusių kamuolių. Pasvaliečiai pradėjo pataikyti tritaškius po Džehenso Maniga taiklaus tolimo metimo iš krašto, skirtumas sumažėja iki vieno vienintelio taško 74-75 tokiu rezultatu. Dabar atsilieka Pasvalio pieno žvaigždės, bet Safe prognozavo prieš šias rungtynes, kad mačas bus apylygis 48% ir 70% davė tokią tikimybę, jog šves pergalę Pasvalio pieno žvaigždės 51,3%. Tokie šansai buvo duodami Panevėžio Lietkabeliui. Dabar turbūt galime sakyti drąsiai. 50-50 nugalėtoje šiame mače tikrai lems detalės. Taip, dabar iniciatyvą perėmė šeimininkai. Jie, manau, psichologiškai jaučiasi tvirčiau. Jie atrodo fiziškai šviesesni, išsaugoja daugiau jėgų. Ir, sakėčiau, bus labai, labai nelengva panevėžiečiams parsivežti pergalę iš Pasvalio. Tiesa, vienas iš pagrindinių Pasvalio pieno žvaigždžių puolimo ramščių Lisa Šoši užsidirba ketvirtąją pražangą. Kšištofas Lavrinovičius pataiko pirmąjį baudos metimą. Kitose šiuo metu žaidžiamose rungtynėse tarp Lietuvos Dzūkijos ir Šiaulių jau nebėra dviženklės Šiaulių persvaros 58-56. Svečiuose ten vis dar priekyje 2 taškais Šiaulių komanda. Džehensas Maniga. Pražanga.
Penktoji komandinė, du baudų metimai. Darijušas Lavrinovičius pažeidžia taisyklės, abu broliai aikštelėje. Broliai retokai sutinka su teisėjų sprendimais. Ir labai protestuoja Darijušas dėl to teisėjo Šilpuko. Ir išbandymas Lekūnui. Tikrai nėra pats geriausias baudų metikas pieno žvaigždžių gretose. Ir to dar kartą galėjome įsitikinti. Tomas Lekūnas baudas meta tik 54% taiklumu. Dabar viena iš dviejų. Kaip statistiškai įprasta. 77, 75 Žanis Peineris. Šiandien jam įprastoje rolėje, įprastame vaidmenyje. Pick and pop pavadinamai žaidė su Darišu Lavrinovičiumi. Brolis pastatė užtvarą ir atšoko prie tritaškio linijos. Suklaidino Bobrovą, pražanga ukrainiečiai. Ketvirtoji asmeninė. Darijušas Lavrinovičius mes baudas. Darijušas šiame sezone baudų metimus meta puikiai 89% tikslumu ir dabar pataiko dar vieną. Abi baudos tikslios, Panevėžio Lietkabelis. Kiek stabilizuoja situaciją? Taip, apskritai, panevėžiečiai užima pirmąją vietą lygoje pagal baudų metimų tikslumą. Jas realizuoja 78% taiklumu. Džehensas Maniga. Tomas Lekūnas žaidžia prieš Kšištofą Lavrinovičių. Nelabai tikslus perdavimas, kiek per stipriai kamuolys atšoko nuo žemės ir jo nepagavo. Viačeslavas Bobrovas. Brolis randa brolį, kamuolys neįkrenta į krepšį, bet dvi baudas mes Kšištofas. Bet kaip Kšištofas pabėgo nuo Lekūno, kuris tikrai yra greitesnis žaidėjas. Taigi, atrodo ir brolių fizinė forma tikrai yra nebloga. Tomas Lekūnas ir labai stiprus žaidėjas, tačiau šiek tiek prisnūdo ir nepasiūlė pakankamai kontakto ir dėmesio. Gynyboje Kšištofui Lavrinovičiui nepavyksta išvengti brolių taiklių baudų metimų Pasvalio pieno žvaigždžių komandai, kurios deficitas vėl ima augti ir pasvaliečiai atrodo išmušti iš savo žaidimo ritmo, jau nebėra bėgimo ir nebėra Panevėžio Lietkabelio neužtikrintumo. Abi Kšištofo baudos taiklios, užtikrintas žaidimas. Ir šiame epizode stabilizavo situaciją Lietkabelis. Viačeslavas Bobrovas kala kamuolį į krepšį ir dar pražanga. Ar dėl ko ginčiasi Kšištofas Lavrinovičius? Taip, dar. Ir dar pražanga. Žiūrime epizodą. Paleistas Viačeslavas Bobrovas. Taip, Darijušas Lavrinovičius jau neturėjo jokių šansų sustabdyti ukrainietį. Labai menkas kontaktas po ukrainiečio dėjimo, bet teisėjas dar nusprendžia nubausti brolį. Nereikėjo turbūt ten Darijušui apskritai bandyti eiti į tą kontaktą. Patyrė žaidėjas čia šiek tiek suklysta, nepataiko baudos metimo Viačeslavas Bobrovas. Žanis Peineris. Lukas Aukštikalnis kerta po krepšiu. Blogas Darijušo perdavimas. Ir dar vienas bandymas pataikyti tritaškį. Pro šalį šauna Tomas Lekūnas. Neužtikrinta jautis ir pats išmetęs metimą. Jasaitis sustabdė greitą polimą, purto galvo Aukštikalnis. Dviese prieš vieną buvo greitajame polime. Simas nustabdė stabdyti arklius. Kšištofas Lavrinovičius prašoka varžovas. Du Kšištofo taškai. 2,5 minutės lieka Pasvalio pieno žvaigždžių ekipai, siekiančiai sugrįžti į rungtynes. Į rungtynes jie grįžo, dabar lieka siekti pergalės. Trevonas Hjūzas pražanga atakuojant iš 3 taškų zonos. Šansas sumažinti atsilikimą per pusę. Apmaudė Aukštikalnio pražanga. Taip, Ramūnas Butautas sukaito, nusivilko švarką. Tikrai karšta čia Pasvalio pieno žvaigždžių arenoje. Jau atrodė ramiai gyveno savo panevėžiečiai, turėjo didžiulę persvarą, tačiau dabar neaišku, ar išneš sveiką kailį. Išbandymas Trevonui Hjūzui, 83% taiklumų jis meta baudas šiame sezone. Šiandien Trevonas Hjūzas pataikė abi mestas, dabar pataiko ir trečiąjį metimą. Ketvirtasis irgi tikslus.
Rungtynėse tarp Alytaus Dzūkijos ir Šiaulių nemiršta intriga. 64-61 ten. Alytaus Dzūkija dabar jau įsiveržė į priekį. Trevonas Hjūzas, visi trys baudų metimai yra taiklus. 83-80. Ir mūsų laukia intriguojantį mačio pabaiga. Martynas Varnas metamas ant parketo paskutinėms minutėms, arba bent jau vienai kitai atakai. Pražanga visiškai nereikalinga. Pražanga. Persistengia Hjūzas. Na, reikia kibiai gintis, bet trauktis nuo varžovo. Hjūzas neišvengia kontakto. Ir gudriai žaidė ir Peineris. Tyčia stengiasi susidurti su varžovu. Po šių dviejų baudų Panevėžio Lietkabelis bus metęs dvigubai daugiau baudų metimų nei Pasvalio Pieno Žvaigždžių ekipa. 26-13. Toks būtų šios statistikos palyginimas. Žanis Peineris sumeta abi baudas. Panevėžio Lietkabelis turi 5 taškų pranašumą. Trevonas Hjūzas. Dešimt sekundžių. Hjūzas pats imas iniciatyvos, ieško kam numesti kamulį. Pavyksta rasti Martyną Varną, tačiau šis meta taip pat per rankas. Taip. Labai neužtikrintas metimas, netvirtai stovint ant kojų. Taip. Simas Jasaitis visiškai laisvas, 3 taškai. Tas metimas gali būti lemiamas, gali nužudyti Pasvalio komandą. Štai taip, reaguoja Petrauskas, negalima tokio snaperio kaip Jasaitis palikti laisvo ties perimetru. Minutės per traukėlę. Panevėžio Lietkabelis turi 8 taškų pranašumą, likus kiek mažiau nei 2 minutėm iki ketvirtojo kėlinio pabaigos Pasvalyje. Jūsų dėmesiui gražiausios rungtynių akimirkos, labai daug emocijų šiame susitikime. Tiek Panevėžio Lietkabelio komanda, tiek Pasvalio Pieno Žvaigždžių ekipa atrodo labai susitelkusios. Vienas kitą skatina ir ragina krepšininkai. Gera atmosfera abiejose ekipose ir labai gera kova šiame BetSafe LKL mače. Labai karšta Ramūnui Būtautui, gal jis ir dar marškinius nusirengs. 8 taškai skiria komandos, dabar reikia 3 taškio šeimininkams pageidauti. Iš labai toli Hjūzas, trumpas metimas. Taip, ir panašu, jog blėsta Pieno Žvaigždžių viltis šiandien iškovoti pergalę, bet vis tiek komandą reiktų pagirti už pastangas, už tai, kad neišskydo, kai varžovai buvo susikrovę didžiulę persvarą ir mes tikrai pamatėme ir intrigą. Aišku, pralaimėjimo atveju bus labai apmaudų Pasvalio Pieno Žvaigždėms, labai daug energijos išeikvota siekiant sugrįžti. Varno stogas. Iš kairės pusės reikėjo mesti broliui kairę ranką. Varnas atakuoja pats, nedumeta kamuolio Tomui Lekūnui, kuriam šiandien krenta. Varnas visiškai laisvas nepataiko. Dar kiek daugiau nei minutė pražanga polime. Trevonas Hjūzas pažeidžia taisyklės. Techninė pražanga už vaidybą. Toks teisėjo šūkio sprendimas. Trečioji asmeninė Trevonui Hjūzui. Dar kartą žiūrime šį epizodą. Žanis Peineris taip. Dar prieš gestą Trevonas Hjūzas. Suprato, ką čia darys Žanis Peineris, kad šiek tiek judins dešinę ranką ir krenta kaip pakirstas. Okay. Trevonas Hjūzas.
Tai amerikietis baigs karjerą, galės tikrai įsidarbinti be vargo teatre, manau. Simas Jasaitis pataiko pirmąją baudą. Ne pirmąją, vienintelę, kurią metė Simas Jasaitis dėl techninės pražangos. Revanas Jūzas ir Žanis Peineris, aistros kaista, apsistumdo šiek tiek krepšininkai. Bet visi komandų mačai tarpusai reguliariajame sezone yra rezultatyvus, Aukštikalnis deda galutinį tašką. Ir visose dvikovose panaši ir Lietkabelio persvara 9-10 taškų, šiandien irgi turbūt bus labai panašiai. Pirmąjį mačą panevežiečiai laimėjo 10 taškų, antrąjį 9 ir trečiąjį vėl 10. Plius 12 prasidėjus paskutiniai minutėjai Pasvalyje, lieka plius 10 po Tomo Lekūno reido krepšio link ir taiklaus dvitaškio metimo. Žanis Peineris. Neblogai valdo kamuolį Peineris, žvelgiant į jo ūgį. Sakyčiau, net geriau pasiteisino į žaidėjo vaidmenyje nei Dominikas Mavra rungtynėse prieš Klaipėdos Neptūną. Lavrinovičius pelno taškus, Darjušas sumušo rankomis su savo broliu. Panevėžio Lietkabelis turi užtikrintą ir lemiamą persvarą. Surprizų šiose rungtynėse nebebus, Gedimino Petrausko auklėtiniai pademonstravo charakterį, sugrįždami į susitikimą ir pasiūlė gerą kovą Panevėžio Lietkabeliui, nepaisant to, jog buvo atsilikę net 18 taškų skirtumų ir turbūt galime daryti išvadą, jog ne visiškai atspindės galutinis rungtynių rezultatas tą kovą, kuri vyko šiandien aikštelėje. Šarūnas Valunta, pirmą kartą šiandien ant parketo. Taip, vieto žaidėjas, beje, vakar jis žaidė moksleivių lygos rungtynėse, pats mačiau Vilniuje prieš Vilniaus krepšinio mokyklos antrąją komandą ir ten padėjo Biržų komandai iškovoti pergalę. Tomas Lekūnas, 3 taškai, pavyksta iki 9 taškų sumažinti savo deficitą Pasvalio pieno žvaigždžių komandai. Iš arti dar pasitinkamas Žanis Peineris, tačiau intriga šiandien nebeatgims. Paskutinės sekundės. Ir šiandien rungtynės baigėsi 9 taškais, beveik identiškų skirtumų. 2 kartus 9, 2 kartus 10 taškų Lietkabelis įveikė pieno žvaigždės šiame reguliariajame sezone. Taigi sveikinimai Lietkabeliui, užuojauta pieno žvaigždėms. Ir pieno žvaigždės tęsia sudėtingą kovą dėl 5. ar 6. vietos pirmajame čempionato etape. Rungtynėse Šiauliuose, kurios labai svarbios kovojant dėl 5. vietos pieno žvaigždžių ekipai, 73-72 baigiantis trečiajam kėliniui. Minimalų pranašumą turi Šiauliai. Pasvalio pieno žvaigždėms šiandien Lisa Šoši pelnė 20 taškų, pataikęs 9 metimus iš 12. 17 pridėjo Tomas Lekūnas. Panevėžio Lietkabelio komandoje net 5 krepšininkai pademonstravo labai panašų rezultatyvumą. Aukštikalnis ir Peineris po 16 taškų, 15 Simas Jasaitis, labai gera pirmoji jo rungtynių pusė. 14 taškų pelnė Darjušas Lavrinovičius, 12 Kšištofas ir dar 10 anksčiau laiko dėl asmeninių pražangų, dėl 5 asmeninių pražangų. Susitikimą baigęs Žygimantas Kučas. Rungtynės jums padėjome stebėti aš Ignas Grinevičius ir mano kolega Vaidas Čeponis. Tarėme iki kitų susitikimų. Rytoj mačas tarp Klaipėdos Neptūno ir Vilniaus Lietuvos Ryto. Bet mūsų transliacija tęsiasi, neperinkite kanalo ir mes tik sakome iki. Taigi 9 taškų Lietkabelio pergalė čia Pasvalyje, Tomas Lekūnas 20 taškų, geras rungtynės Tomai tau, bet na turbūt tas nedžiugina žiūrint į galutinį rezultatą šiandien. Neapsiginėm ir viskas, tiesiog sunkios rungtynės, daug kamuolių palimė, nežinau, tie 20 taškų būtų gerai, jeigu būtumėm laimėję iš tikrųjų. Šiandien atrodo ketvirtajame kilnyje jau prisivijo tvaržovus, ko tada pritrūko, ar na tiesiog nereikėjo paleisti antrajame? Klaidos, pagrindė klaidos. Neįvykdymas trenerio nurodymų. Patirties trūkumas turbūt. 3 mėnesius beveik buvote nepralaimėję čia Pasvalyje, kažkiek gaila, kad nutrūksta ir ta serija. Visada visko būna, kaip sakyti, nežinau. Šiandien nepasisekė. Ačiū Tomai. Sėkmės. Na taip pat šalia manęs netrukus bus jau Simas Jasaitis. Simai su pergalė, puikios rungtynės. Na sunku čia turbūt Pasvalyje, galima įvardinti tokį kaip Aukštaitijos derbį šiokį tokį. Ne, ruošiamės šitoms varžyboms rimtai ir tiek žinom, kad neturim kelių žaidėjų. Tiek aišku, pradėjom neblogai, gal kaip visada tą ketvirtą kėlinį kažkaip
kažkaip sutrinkam prie to presinko spaudimo, jo kažkokio ritmo įsimušam, biškai klaidų tokių padarom, perskubam kažkiek. Bet ačiū Dievui, viskas gerai baigėsi. Turbūt Lorenzo Williamsas galbūt ir jo nebuvimas šiek tiek įtakojo tai, kad pritrūksta tos ramybės. Situacija kažkiek jo, biškai sunku, bet dviejų žaidėjų, tiek Žanis dabar turėjo daugiau žaidėjų žaisti. Aišku, gerai su tuo susitvarkė ir pasiekėm pergalę. Atrodė, kad šiandieną tokios jau šiek tiek galbūt atkrintamasis varžybas panašios rungtynės kietos, vyriškos, jautėsi tas aikštelė. Ne, kol kas negalvojom dabar, kaip sakant, liko nedaug tų varžybų. Ruošiamės kiekvienoms varžyboms į priekį nežiūrime, aišku, stengiamės gerinti savo žaidimą. Ačiū, Simai, sėkmės ateityje. Mes keliaujame į trumpą reklamą, o po to dar trumpam turbūt sugrįšime čia į Pasvalio areną atsisveikinti. Aš tariu jums sudie, bet pasisveikinsime rytoj. Rytoj laukia šventinės rungtynės, rytoj būtent yra Lietuvos krepšinio lygos gimtadienis, 25 metai sukanka būtent rytoj. Lietuvos krepšinio lyga buvo įkurta 1993 metų balandžio 22, taigi 25-asis jubiliejus būtent rytoj. Rytoj mes jums pasiūlysime BTV eteryje rungtynės iš Klaipėdos, iš Švyturio arenos, kur susikaus Klaipėdos Neptūnas ir Vilniaus Lietuvos rytas. Taigi ačiū, kad buvote kartu, likite su BTV.